Pūvančioje visuomenėje menas, jeigu jis tikras, taip pat turi atspindėti puvimą. Ir jeigu jis nori išlaikyti socialinę funkciją, jis privalo vaizduoti pasaulį, gebantį keistis ir padėti jį keisti. Ernstas Fišeris. Kruvinos riaušės dėl vyriausybės bandymų išvengti finansinių įsipareigojimų. Tai, kad nedarbo lygis vis didėja ir privalo didėti, tik todėl turime turėti prekių perteklių. Visi šie pinigai yra skolinti ir tą skolą valdo užsienio bankai. Pinigai patogios asmeninės paskolos pavidalu. Cigaretė su filtru, kuri suteikia skonį. Sąlyginis alus 45. Ar tu karštas? Ar jau planuoja bombarduoti Iraną? Amerika remia teroristinius išpuolius Irane. Mano mačiutė buvo nuostabus žmogus. Ji išmokė mane žaisti monopolį. Ji suprato, jog žaidimo esmė buvo įsigijimas. Ji sukaupdavo viską, ką galėdavo, ir galiausiai užvaldydavo visą lentą. Ir tada jį visuomet man kartuodavo tą patį. Pažiūrėdavo į mane ir pasakydavo, vieną dieną tu išmoksi žaisti šį žaidimą. Vieną vasarą žaidžiau monopolį beveik kasdien. Ir tą vasarą aš išmokau žaisti. Aš supratau, jog vienintelis būdas laimėti, visiškai pasišvesti kaupimui ir įsigijimui. Supratau, jog pinigai yra nuosavybės, yra būdas pagerinti savo rezultatą. Ir tos vasaros pabaigoje aš buvau dar nuožmesnis už savo močiutę. Jei prireiktų, buvau pasiruošęs apeiti taisyklės, kad tik laimėčiau. Ir tą rudenį, kai atsisėdau su ja pažaisti, pasiglemžiau viską, ką jį turėjo. Žiūrėjau, kaip jį visiškai sutriškinta atiduoda paskutinį dolerį. Ir tuomet ji mane išmokė dar vieno dalyko. Ji pasakė, dabar viskas grįžta į dėžutę. Visi tie namai ir viešbučiai, geležinkeliai ir komunalinių paslaugų kompanijos, visa ta nuosavybė ir visi tie nuostabūs pinigai, dabar viskas grįž į dėžę. Niekas iš tiesų nebuvo tavo. Tu trumpam įsiplieskiai. Tačiau žaidimas čia buvo ilgą laiką, prieš tau atsisėdant žaisti. Ir išliks, kai tavęs nebebus, žaidėjai ateina ir išeina. Namai ir automobiliai. Nuosavybės ir drabužiai. Netgi tavo kūnas. Nes tiesa ta, jog viskas, ką griebiu, vartoju ir kaupiu, grįž į dėžę ir aš viską prarasiu. Taigi privalai paklausti savęs, kai pagaliau gavai tą didįjį paaukštinimą, kai įsigėjai tą trokštamiausią dalyką, kai nusipirkai tą svajonių namą, kai sukupiai finansinį pagrindą ir užkupiai sėkmės kopečiumis ant paties aukščiausio įmanomo laiptelio ir jaudulys dingsta. O jis dings. Kas tada? Kaip toli tau reikia eiti tuo keliu, kol pamatysi, kur jis veda? Žinoma, tu supranti, jog tau niekada nebus gana. Taigi privalai savęs paklausti, kas iš tiesų svarbu. Jos karštos, jos turtingos ir jos išlepintos. Amerikos mėgstamiausias šou sugrįžta.
Gentle Machine Production pristato. Peterio Josefo filmą. Kai buvau jaunas ir augau Niujorke, atsisakiau prisiekti ištikimybę vėliavai. Žinoma, buvau nusiųstas pas direktorių, kuris manęs paklausė, kodėl tu nenori duoti priesaikos. Visi duoda. Atsakiau, visi kada įsitikėjo, jog žemė plokščia, nuo to jie nesuplokštėjo. Paaiškinau, kad Amerika už viską, kas jai priklauso, turi dėkoti kitoms kultūroms ir tautoms. Ir kad aš verčiau prisieksiu ištikimybę visai žemė ir visiems jos gyventojams. Turbūt nereikia sakyti, jog netrukus mečiau mokyklą. Ir savo kambaryje įsirengiau laboratoriją, kur pradėjau gilintis į mokslą ir gamtą. Ir tada supratau, jog visata yra valdoma dėsniu ir jog žmogus kartu su pačia visuomenė nėra išimtis. Tuomet įvyko 1929 krizė, davusi pradžią vadinamai didžiai depresijai. Man buvo sunku suprasti, kodėl milijonai žmonių buvo be darbo, be pastogės, badavo, kai tiek fabrikų tiesiog stovėjo nenaudojami, ištekliai nepasikeitė. Būtent tuomet supratau, jog ekonominio žaidimo taisyklės buvo iš esmės klaidingos. Netrukus prasidėjo antrasis pasaulinis karas, kuomet įvairios tautos viena po kitos sistemingai vienas kitas naikino. Vėliau suskaičiavau, kad to, kas buvo sugriauta ir iššvaistyta tame kare, būtų pakakę aprūpinti kiekvieną šios planetos žmogų. Nuo tada aš stebėjau, kaip žmonija ruošia dirvą susinaikinimui. Stebėjau, kaip brangūs riboti ištekliai yra nuolat švaistomi ir naikinami dėl pelno ir laisvosios rinkos. Stebėjau, kaip socialinės visuomenės vertybės yra paverčiamos dirbtiniu materializmo ir besaikio vartojimo pagrindu. Taip pat stebėjau, kaip monetarinės sistemos jėgos kontroliuoja neva laisvų žmonių politinę santvarką. Šiuo metu man 94 metai ir bijau, kad mano požiūris lygiai toks pat, koks buvo prieš 75 metus. Šitas šūdas turi baigtis. Zeitgeist. Judame pirmyn. Niekada nebijokite, kad nedidelė grupė mąstančių, atsidavusių piliečių gali pakeisti pasaulį. Išties, jie vieninteliai, kurie kada yra pakeitę. Margareta Mead. Pirma dalis – žmogaus prigimtis. Taigi, esi mokslininkas. Ir kažkada anksčiau tau į galvą buvo įkaltas tas neišvengiamas klausimas. Įgimta ar įgyta? Ir jis tūno ten šalia klausimų – kola ar pepsi, arba graikai prieš trojiečius. Taigi, įgimta ar įgyta? Šis dabar jau siaubingai supaprastintas požiūris. Į tai, kas viskam daro įtaką. Tai, kas daro įtaką ląstelės reakcijai. Į energijos trūkumą ir tai, kas daro mus tokiais, kokie esame, labiausiai individualistiniuose savo asmenybės lygmenyse. Ir štai turime šį visiškai klaidingą skirstimą, kuris sukurtas, remiantis tuo, jo gamta iš anksto nulemtas, viso priežastinio ryšio pagrindas. Gyvybė yra DNR ir kodų kodas, ir šventasis gralis, ir visa ko varomoji jėga. Kitoje pusėje turime labiau socialiniais mokslais pasireminti požiūrį, tai yra, jog esame socialūs gyvūnai. O biologija skirta gyvūnams. Žmonės yra nepriklausomi nuo biologijos. Ir žinoma, abu požiūriai yra absurdiški. Vietoje to matome, kad yra praktiškai neįmanoma suprasti, kaip veikia biologija už aplinkos konteksto ribų. Tai genuose.
Viena labiausiai iš proto varančių, tačiau paplitusių ir potencialiai pavojingų nuomonių yra, o tokį elgesį lėmė genai. Na ir kągi tai reiškia? Tai reiškia daug įvairiausių subtilių dalykų. Jie išmanai modernią biologiją, tačiau daugumai žmonių viso to reikšmės susiveda į deterministišką požiūrį į gyvenimą. Požiūrį, įsišaknyjusi biologijoje ir genetikoje, kad genai reiškia nepakeičiamus dalykus. Genai reiškia neišvengiamus dalykus ir gali net nešvaistyti jėgų, bandydamas juos pakeisti. Gali net neįkvoti jėgų, stengdamasis tobulėti socialiniais aspektais, kadangi viskas yra neišvengiama ir nepakeičiama, o tai visiškai nesąmonė. Liga. Dauguma mano, kad tokias ligas kaip ADHD, dėmesio ir aktyvumo sutrikimą, lemia genetika, kad genetika lemia tokias ligas kaip šizofrenija. Tačiau iš tiesų yra priešingai, niekas nėra genetiškai nulemta, yra keletas retų ligų, nedidelė grupė sutrikimų, ypatingai negausiai pasireiškinčių populiacijoje, kurios iš tiesų nulemia genetiką. Polinkis į pačias sudėtingiausias, ligas gali būti nulemtas priežasčių slypinčių genetikoje. Tačiau polinkis skiriasi nuo iš ankstinio nulėmimo. Ta visa lygų priežasčių paieška genome buvo pasmerkta žlugti, iki dar buvo sugalvota, kadangi dauguma lygų nėra genetiškai nulemtos. Širdies lygos, vėžys, insultai, reumatiniai sutrikimai ir autoimuninės lygos apskritai. Psichikos sutrikimai, priklausomybės, nei vieno jų nelėmė genetika. Pavyzdžiui, krūties vėžys iš 100 moterų sergančių krūties vėžių, tik 7 turi krūties vėžio genus, 93 jų neturi. O iš 100 moterų, kurios turi tuos genus, vėžių susirgs ne visos. Elgesys. Genai nėra tik dalykas, verčiantis mus elgtis tam tikrų būdų, nepriklausomai nuo aplinkos. Genai suteikia mums skirtingų būdų reaguoti į aplinką. Iš tiesų, panašu, kad kai kurie ryškūs, ankstyvos vaikystės įvykiai ir auklėjimo būdas daro įtaką genų pasireiškimui ir net gali įjungti ar išjungti atskirus genus tam, kad pakeisti tavo vystymosi kelią į labiau tinkamą pasaulį, su kurio tenka susidurti. Taigi, pavyzdžiui, Montrealyje vykdytas savižudybių tyrimas apžvelgė šių žmonių smegenų skrodimus ir paaiškėjo, jog jie savižudės. Paprastai tai pilnamečiai jaunoliai. Vaikystėje patyrė smurtą. Tai tas smurtas sukelia genetinės permainas smegenyse, kurių neaptinkama smegenyse žmonių nepatyrusių smurto. Tai epigenetinis efektas. Epi reiškia viršuje, vadinasi. Epigenetinė įtaka veikia aplinkos keliu, aktyvuodama arba deaktyvuodama tam tikrus genus. Naujojoje Zelandijoje, Dunedino mieste, buvo vykdomas tyrimas, kuriame keli tūkstančiai žmonių buvo tyrimi nuo gimimo iki 20 metų amžiaus. Tyrimo metu buvo identifikuota genetinė mutacija, nenormalus genas, turintis kažkokį ryšį su polinkiu smurtauti. Tačiau tik tuo atveju, jei individas taip pat vaikystėje patyrė žiaurų smurtą. Kitaip tariant, vaikai, turintys šį nenormalų geną, nebuvo labiau linkę į smurtą nei bet kas kitas. Tiesą sakant, jų tarpės smurtavimo procentas net buvo mažesnis nei tarp žmonių turinčių įprastus genus, su sąlyga, jei jie vaikystėje nepatyrė smurto. Dar vienas puikus pavyzdys, kad genai nėra visko pradžia ir pabaiga. Yra įmantrus būdas, kurio galima iš pelės pašalinti tam tikrą geną. Ir ta pelė bei jos palikonis to geno nebeturės. Geną išmušite. Taigi yra vienas genas, koduojantis baltymą, kuris turi kažką bendro su mokymusi ir atmintimi. O šios nuostabios demonstracijos metu tas genas išmušmas ir turime pelį, kuri negali mokytis. A, genetinis intelekto pagrindas. Tai kas buvo daug mažiau vertinama šiame tyrime, apie kurį taip garsiai šaukė žiniasklaida, yra tai, jog šios genetiškai sužalotos pelės, išauginus daug geresnėje, labiau stimuliuojančioje aplinkoje nei paprastas laboratorinės pelės, jos visiškai susitvarko su to genetiniu trūkumu.
Taigi, kai kas nors vienareikšmiškai teigia, jog tokį elgesį nulėmė genai, tam tikrą prasme tokį posakį galima vartoti, kadangi iš tiesų jūs sakote, kad genai turėjo įtakos tam, kaip šis organizmas reaguoja į aplinką. Genai gali daryti įtaką organizmo pasiruošimui susidoroti su tam tikrų iššūkių iš aplinkos. Žinote, tai nėra ta reikšmė, kurią dauguma žmonių turi omeny. Ir nenori nuskambėti kaip koks gatvės oratorius. Tačiau prinktą senai kalti genai poziciją. Ir nebūsiu taip toli nuo eugenikos istorijos ir panašių dalykų. Tai plačiai paplitęs klaidingas požiūris, kuris potencialiai yra šiek tiek pavojingas. Viena iš priežasčių, kodėl biologinis žiaurumo paaiškinimas. Viena priežasčių, kodėl ta hipotezė yra potencialiai pavojinga. Ji nėra tiesiog klaidinanti, bet iš ties gali padaryti žalos. Kadangi tikėdamas jie, gali labai lengvai pasakyti. Na, mes nieko negalime padaryti, kad pakeistume šį žmonių polinkį į smurtą. Jei jie tampa žiauriais, tai galima juos suimti, uždaryti kalėjimuose arba įvykdyti mirties bausmę. Tačiau mums nereikia rūpintis, kaip pakeisti socialinę aplinką ar iš ankstinės sąlygas, dėl kurių žmonės gali pradėti smurtauti, kadangi tai nieko nereiškia. Genetinis argumentas mums suteikia prabangą neigti praeities ir dabarties istorinius ir socialinius faktorius. Ir kaip sakė Luisas Menandas, rašęs laikraščiui New Yorker, o jis pasakė labai gudriai, viskas lypi genuose, atsakymas į visus klausimus, nepavojingas dabartinėms nuostatoms. Kodėl kas nors turėtų jaustis nelaimingas? Ar elgtis antisocialiai, kuomet tas žmogus gyvena laisviausioje ir turtingiausioje žemės valstybėje? Juk sistema negali būti kalta, klaida privalo būti žmogus. Gerai pasakyta. Taigi genetinis argumentas paprasčiausias išsisukinėjimas, leidžiantis mums nekreipti dėmesio į socialinius, ekonominius ir politinius faktorius, kurie tiesą sakant dažniausiai ir slypi po probleminių elgesių. Socialinis tyrimas – priklausomybė. Priklausomybėms paprastai laikomas problemos susijusios su narkotikais, tačiau žiūrint plačiau, aš priklausomybę apibūdinu kaip tokį elgesį susijusi su troškimu, laikinu palengvėjimu ir ilgalaikėmis neigiamomis pasekmėmis, bei nesugebėjimu šio troškimo kontroliuoti, kai žmogus pasiryžta ar pažada jo atsisakyti, tačiau negali įvykdyti pažado. Ir tuomet tai supranti. Pastebi, jog yra daug daugiau priklausomybių nei susijusių su narkotinėmis medžiagomis. Yra darboholizmas, apsipirkinėjimo manija, priklausomybė nuo interneto kompiuterinių žaidimų. Ir yra žmonės priklausomi nuo galios. Tie, kurie yra galingi, tačiau nori daugiau ir daugiau. Jiems niekada nebus gana. Įsigijimas korporacijos, kurios siekia turėti daugiau ir daugiau. Priklausomybė nuo naftos. Arba bent jau turtų ir produktų, kuriais galima naudoti naftos dėka. Pažvelgti į visą žalą padarytą gamtai. Mes naikiname tą pačią žemę, kurioje gyvename, vardan tos priklausomybės. Šios priklausomybės yra daug labiau niokojančios socialinė prasme, nei mano žemutinio įsaido pacientų priklausomybės nuo kokaino ar heroino. Tačiau jos yra vertinamos ir laikomas gerbtinomis. Tabako kompanijos vadovas, uždirbantis daugiau pelno, gaus didesnį apdovanojimą. Teisinė prasme, jis nesusiduria su jokiamis neigiamomis pasekmėmis. Tiesą sakant, jis yra gerbiamas, keleto kitų korporacijų valdybos narys. Tačiau su tabako dūmai susijusios lygos, kasmet pasaulyje pražudo 5,5 milijonų žmonių. JAV jos kasmet pražudo 400 tūkstančių žmonių. Ir nuo ko priklausomi tie žmonės? Nuo pelno. Priklausomi taip stipriai, veikai nekreipia dėmesį į savo veiklos daromą žalą. O toks neigimas yra įprastas tarp žmonių su priklausomybėmis. O ta priklausomybė gerbtina. Yra gerbtina būti priklausomam nuo pelno, nesvarbu kokia kaina. Taigi, kas yra priimtina ir kas yra gerbtina? Mūsų visuomenėje itin sutartinis reiškinys. Ir atrodo, jog kuo didesnė žala, tuo labiau gerbtina priklausomybė. Mitas. Sklando mitas, jog narkotikai savaime sukelia priklausomybę. Tiesą sakant, pats karas prieš narkotikus yra pagrįstas idėja, jog jeigu bus uždurtas narkotikų šaltinis, bus galima susidoroti su priklausomybė. Na, jei suvokime priklausomybę platesnė prasme,
Pastebime, jog niekas savaime nesukelia priklausomybės. Jokia medžiaga, joks narkotikas, jokia elgsena savaime nesukelia priklausomybės. Daugybė žmonių gali vaikščioti po parduotuvės ir nesusirgti apsivirkimo manija. Ne kiekvienas tampa priklausomas nuo maisto. Ne kiekvienas, kuris išgeria taurę vyno, tampa alkoholiku. Taigi tikroji priežastis, dėl kurios žmonės tampa pažeidžiami, yra kombinacija dviejų faktorių - individuo imlumo ir potencialiai priklausomybę sukeliančių medžiagų ar elgesio, kuris sudaro sąlygas visiškai priklausomybei. Trumpai tariant, priklausomybę sukelia ne narkotikai. Viską lemia individuo pasidavimas priklausomybei nuo tam tikros medžiagos ar elgesio. Aplinka. Jei norime suvokti, dėl ko kai kurie žmonės yra imlesni priklausomybėms, mes turime pažvelgti į gyvenimo patirtį. Sena, tačiau vis dar plačiai palaikoma idėja, jog priklausomybės lemia genetiniai faktoriai, yra paprasčiausiai moksliškai nepagrįsta. Iš tiesų, dėl tam tikrų išgyvenimų, žmonės tampa pažeidžiami. Išgyvenimai, kurie ne vien formuoja žmogaus asmenybę ir psichologinius poreikius, tačiau įvairiais būdais ir pačias jos smegenis. Ir tas procesas prasideda gimdoje. Prieš gimdyvinis periodas. Jau buvo parodyta, jog pavyzdžiui, jei motinos neštumo metu patirs stresą, jų vaikai bus labiau linkę turėti savybių, didinančių polinkį į priklausomybės. O taip yra todėl, kad vystymus įtakos turi psichologinė ir socialinė aplinka. Taigi žmonių biologijai ypatinga įtaka daro išgyvenime, prasidedantis gimdoje. Aplinka neprasideda tik gimus, aplinka prasideda nuo pat tada, kai ją jau turi. Kai esi embrionas, jau esi veikiamas bet kokios informacijos, ateinančios per motinos kraujotaką. Hormonai, maistinių medžiagų kiekiai, ypač garsus šito pavyzdys yra tai, kas vadinama Olandijos bado žiema. 1944 metais naciams okupavus Olandiją, dėl krūvos priežasčių jie nusprendė nukreipti visą maisto tiekimą į Vokietiją. 3 mėnesius ten visi badavo. 10 000 žmonių mirė iš bado, kas vadinama Olandijos bado žiemos efektu. Jei buvai vaisius, įžengęs į antrąjį arba trečiąjį trimestrą bado metu, tavo kūnas tuo metu išmoko kai ką ypač unikalaus. Kaip paaiškėjo, antrajame ir trečiajame trimestre tavo kūnas bando tyrinėti aplinką. Ar ten išorėje labai grėsminga vieta? Ar visko gausu, kiek aš gaunu maistinių medžiagų per mamos apytaką? Tarkim, esi vaisius, kuris tuo metu bendrauja ir tavo kūnas visiems laikams užprogramuojamas, ypač nedideliems cukraus ir riebalų reikmėms. Taigi tu kaupi kiekvieną trupinėlį. Tarkim, esi Olandų bado žiemos vaisius ir po pusamžio, kuomet visko pakanka, tau padidėja aukšto kraujospūdžio, nutukimo arba metabolinio sindromo tikimybė. Štai aplinka pasireiškinti labai netinkamoje vietoje. Galite sukelti stresą nešioms patelėms laboratorijoje ir jų palikonis bus labiau linkę vartoti kokainą ir alkoholį suaugę. Galite sukelti stresą motinams. Pavyzdžiui, pagal vieną britų tyrimą, moterys, kurios patyrė smurtą neštumo metu, turi aukštesnį streso hormono kortizolio kiekį savo placentoje gimimo metu. Tačiau vaikai turi didesnį tikimybę sąlygoms, didinančioms polinkį į priklausomybę 7-8 metų amžyje. Taigi stresas, patiriamas gimdoje, jau paruošia dirvą įvairiausiams psichikos sveikatos problemams. Vaikų, kurių motinos buvo nėščios. Tyrimas atliktas Izraelyje prieš 1967 karo pradžią. Žinoma, šios moterys patyrė daug streso, o tarp jų palikuonių šizofrenija buvo paplitusi labiausiai, nei vidutinėje kohortoje. Taigi dabar jau yra pakankamai įrodymų, jog prenataliniai poveikiai turi didžiulę įtaką žmogaus vystymuisi. Kūdikystė. Žmogaus vystymuose ir ypač žmogaus smegenų vystymuose esmė yra tai, jog jis vyksta smarkiai veikiamas aplinkos ir dažniausiai jau po gimimo. Jei palyginsime mus su arkliu, kuris gali bėgioti jau pirmą gyvenimo dieną, pastebėsime, jog esame labai neišsivystę. Negalime sukaupti tiek daug nervinės koordinacijos, balanso, raumenų jėgos, regos aštrumo. Iki 1,5–2 metų amžiaus. Taip yra dėl to, kad arklio smegenų vystymasis saugiai vyksta gimdoje, o žmogaus turi vykti jau po gimimo. Ir tai yra elementari evoliucinė logika. Augant galvai, kas mus ir daro žmonėmis, būtent priekinės smegenų dalies daigai apibrėžia mus kaip žmonių rūšies atstovus.
Taigi mes vaikštome dviem kojomis. Taigi mūsų dubuo susiaurėja. Kad prie to prisitaikytų. Dabar mes turime siauresnį dubenį, didesnę galvą. Bingo. Turime gimti neišnešioti. O tai reiškia, jog smegenų išsivystymas, kuris kitoms rūšims įvyksta gimdoje, mūsų atveju įvyksta gimus. Ir didžiaja dalimi veikiamas aplinkos. Nervų darvinizmo savoka paprasčiausiai reiškia, jog nervų grandinės, gaunančios tinkamą informaciją iš aplinkos, vystysis optimaliai, o negaunančios, arba nesivystys optimaliai, arba tikėtina nesivystys visai. Jei vaiką, gimusi visiškai sveikomis akimis, iki šitai tamsų kambarį 5 metams, jis visam gyvenimu liks aklas, kadangi regos grandinėms vystytis reikalingos šviesos bangos. Priešingų atveju net elementariusios grandinės, susiformavusios ir veikiančios gimus, atrofuosis ir žus, o naujos nesusiformuos. Atmintis. Ankstyvieji potyriai ypatingai formuoja suaugusio žmogaus elgesį. Ypatingai tie ankstyvieji potyriai, kurių sąmoningai neprisimename. Pasirodo, yra dvi atminties rūšys. Išreikštoji atmintis tai yra prisiminimai, kai tu prisimeni faktus, smulkmenas, epizodus, aplinkybės. Bet smegenų sritis, vadinama hipokampu, kuri dalyvauja atminties kodavime, net nepradeda vystytis iki 1.5 metų amžiaus, o pilnai išsivysto daug vėliau. Todėl vargu ar kas atsimena pirmuosius, 18 mėnesius. Bet yra ir kita atminties rūšis, vadinama neišreikštaja, arba emocinė atmintimi, kur emocinės patirties poveikis bei vaiko interpretacijos įsišaknyja smegenyse, nervų sistemos pavidalu ir gali bet kada iškilti į paviršių. Žmonės, kurie buvo įvaikinti, dažnai jaučia visą gyvenimą trunkantį atstumimo jausmą. Jie neprisimena įvaikinimo, jie neprisimena, kaip buvo atskirti nuo biologinės motinos, nes nėra kuo tai prisiminti. Bet emocinio įsiskirimo ir atstumimo atmintis yra giliai įsitvirtinusi smegenyse. Taigi yra didesnė tikimybė, kad jie patirs atstumimo jausmą ir didelį emocinį sielvartą. Kai suvoks, jog yra atstumiami kitų žmonių, tai nėra būdinga tik įvaikintiems žmonėms, tačiau jiems tai pasireiškia itin stipriai dėl minėtos neišreikštosios atminties funkcijos. Literatūroje aprašyti ir mano sutikti žmonės turintys priklausomybių, įsisenėjusių priklausomybių, faktiškai buvo vaikystėje smarkiai išnaudojami arba patyrė emociškai ypatingai sunkių netekčių. Jų emociniai arba neišreikštieji prisiminimai yra apie pasaulį, kuris yra nesaugus, globėjai, kuriais nebuvo pasitikima, ir santykiai, kurie nebuvo pakankamai saugus, kad atsitvertum. Todėl savo reakcijas jie linkė pasilaikyti savo, neįtraukiant į tai labai asmeniškus santykius, nepasitikėti globėjais, gydytojais ir kitais, besistengiančiais jiems padėti ir iš esmės pasaulį matyti kaip nesaugiai vietą. Ir tai yra griežtai neišreikštosios atminties funkcija, kuri kartai susijusi su dalykais, kurių jie net nepamena. Prisilietimas. Neišnešioti arba dažnai būnantis inkubatorioje naujagimiai apsupti įvairių prietaisų ir įrenginių savaitės ar netgi mėnesius, dabar jau įrodyta, kad jeigu jie yra liečiami ir glostomi nugarytę bent 10 minučių per dieną, jų smegenų vystymasis pagerėja. Taigi žmogaus prisilietimas yra būtinas vystymuisi. Ir tiesą sakant, jei naujagimio niekas nepaimtų rankas, jie mirtų. Štai koks svarbus žmogui yra poreikis – būti paimtam ir liečiamam. Deja, mūsų visuomenėje priimti. Liepti tėvams neimti savo vaikų, nelaikyti jų, nenešiuoti, jei jie verkia, nes bijome išlepinti. Arba siekiant, kad jie mėgotų visą naktį, nekelti jų iš lovytės, kas visiškai prieštarauja vaiko poreikiams. Ir šie vaikai gali vėl užmigti, nes jie pasiduoja. Ir jų smegenys tiesiog išsijungia. Taip, besigindamos nuo pažeidžiamumo, kad yra apleisti savo tėvų. Bet jų neišreikštieji prisiminimai bus apie pasaulį, kuriam nusispjauti. Vaikystė. Dauguma šių skirtumų formuojasi gana anksti. Būdas, kuriuo tėvai išreiškia savo nesėkmės dėl to, koks sunkus arba lengvas yra gyvenimas, yra perduodamas vaikams. Ar tai būtų pogimdyvinė depresija, ar tėvų karščiavimasis bendraujant su vaikais, ar tiesiog dienos pabaigai yra per daug pavargę. Ir tai turi didelį įtaką vaikų vystymuose, programavimui, apie kurį dabar jau žinome nemažai.
Tačiau šis ankstyvas jautrumas nėra evoliucijos klaida. Jis būdingas daugeliu skirtingų rūšių. Netgi sodinukai perina ankstyvą adaptacijos laikotarpį, prisitaikydami prie aplinkos, kurioje auga. Bet žmonėms adaptuotis tenka prie socialinių santykių kokybės. Taigi gyvenimo pradžia, kaip esi auklėjamas, kiek išgyveni konfliktų, kiek gauni dėmesio. Tai tarsi užuominos į pasaulį, kuriame tau tenka augti. Ar gyveni pasaulyje, kuriame turėsi kovoti, kad ką nors gautum, saugotis, rūpinti savimi, išmokti, nepasitikėti kitais? O gal gyvensi visuomenėje, kur pasikliausi savitarpiškumu, abipusiškumu, bendradarbėjimu, kur svarbi empatija, kur tavo saugumas priklauso nuo gerų santykių su kitais? O tam reikia skirtingo emocinio bei pažintinio vystymosi. Ir štai ką reiškia ankstyvasis jautrumas. O tėvystė beveik visiškai pasąmoningai tampa sistema, kuri perduoda vaikams šitą patirtį. Apie tai, kokiame pasaulyje jie gyvena. Garsus britų vaikų psichiatras Donaldas Woodsas Winnicottas yra pasakęs, kad iš esmės yra du dalykai, kurie vaikystėje gali nepasisekti. Pirmas, kai atsitinka tai, kas neturėtų atsitikti, o antras, kai tai, kas turėtų atsitikti, neatsitinka. Pirmai kategorijai priklauso dramatiški, susiję su smurtu bei išsižadėjimu išgyvenimai, kuriuos patyrė mano išsaido pacientai ir daugelis priklausomybę turinčių žmonių. Tai yra tai, kas neturėjo įvykti, bet įvyko. Bet dar yra harmoningas tėvų dėmesys. Be įtampos ir išsiblaškimo, kurio reikia kiekvienam vaikui, kurio vaikai dažnai negauna. Jie nėra išnaudojami, jų neapleidžia ir netraumuoja. Tačiau kas atsitiktų, jei jis negalėtų turėti emociškai gebančių auklėti tėvų dėl mūsų visuomenėje esančio streso bei tėvystės sąlygų? Psichologas Alanas Šureris vadina tai proksimaliniu apleidimu. Kai tėvai egzistuoja fiziškai, tačiau emocinio ryšio su jais nėra. Praleidau maždaug 40 pastarųjų savo gyvenimo metų, dirbdamas su pačiais žiauriausiais mūsų visuomenės žmonėmis, žmogžudžiais, prievartautojais ir taip toliau. Stengiausi suvokti jų žiaurumo priežastis. Atradau, kad nuožmiausi mūsų kalėjimų nusikaltėliai vaikystėje patys buvo aukos. Žiaurus elgesys su jais buvo tokio aukšto lygio, kokio aš niekad negalėjau tikėtis, kalbant apie vaikus. Net nenutokiau masto to ištvirkimo, kurį mūsų visuomenėje taip dažnai patiria vaikai. Žiauriausi mano matyti žmonės yra išgyvenę bandymą juos nužudyti, dažnai jų pačių tėvų ar kitų artimų jų aplinkos žmonių. Taip pat lieka gyvi po artimiausių jų šeimos narių nužudimo. Buda teigia, kad viskas priklauso nuo viso kito. Jis sakė, viskas yra viename ir vienas yra viskame. Negali suprasti, ko nors nepažinęs jo aplinkos. Lape akivaizdžiai yra ir saulė, ir dangus, ir žemė. Dabar jau žinoma, kad tai tiesa ir galioja viskam. Taigi savaime aišku ir žmogaus vystymuisi. Tam apibūdinti naudojamas modernus mokslinis terminas – biopsichosocialinis žmogaus vystymosi pobūdis, kuris nusako, kad žmogaus biologija labai priklauso nuo jo sąveikos su socialinė bei psichologinė aplinka. Psichiatras ir tyrėjas Danielis Sigelis iš Kalifornijos universiteto Los Andželė sukūrė frazę tarp asmeninio neurobiologiją, reiškiančią, kad mūsų nervų sistemos veikimas labai priklauso nuo mūsų asmeninių santykių. Pirmiausia, su mūsų globėjais, toliau su kitais mums svarbiais žmonėmis, galiausiai su visa mūsų kultūra. Taigi negalima atskirti žmogaus neurologinės veiklos nuo aplinkos, kurioje jis arba jį užaugo ir toliau egzistuoja. Ir tai galioja visam gyvenimo ciklui. Tai ypatingai taikytina, kol esi priklausomas ir bejėgis laikotarpiu, kai vystosi smegenys. Bet tai taip pat galioja ir suaugusiems iki pat gyvenimo pabaigos. Kultūra.
Žmonės yra gyvenime beveik visose visuomenės tipuose. Nuo labiausiai egalitarinių, medžiotojų ir rinkėjų visuomenių, kuriuose regis vyravo lygybė. Pavyzdžiui, juose buvo dalinamasi maistu, keičiamasi dovanomis, mažos žmonių grupelės, gyvenančios iš to, ką randa ir ką retkarčiai sumedžioja, gyvenančios tarp žmonių, kuriuos pažįsta visą gyvenimą. Jei ne tarp trečios eilės pusbrolių ar dar artimesnių giminių, pasaulyje, kuriame tarp skirtingų grupių yra žymiai sklandesnė. Santykiai, pasaulyje, kuriame nėra visko daug, kalbant apie materialinę kultūrą. Taip žmonės pragyveno beveik visą hominidų laikotarpį. Ir nenuostabu, kad pasaulis buvo visiškai kitoks. Visų pirma, smurtas pasireikšdavo daug rečiau. Organizuoto grupinio smurtavimo tais laikais nebūdavo. Ir tai yra ganėtinai aišku. Tai kurgi mes suklydome? Smurtas nėra universalus. Jis nėra tolygiai pasiskirstęs visoje žmonių rasėje. Skirtingose visuomenėse yra labai skirtingas smurto kiekis. Vienose smurtas praktiškai nepasireiškia. Kitose žmonės naikina vieni kitus. Kai kurios anabaptistų religinės grupės yra griežtai pacifistinės. Pavyzdžiui, amišai, menonitai. Kai kuriuose šių bendruomenių pas huteritus nėra nei vieno įrašo apie žmogžudystę. Didžiųjų karų metu, pavyzdžiui, per antrąjį pasaulinį, kai žmonės buvo šaukiami į kariuomenę, jie atsisakė joje tarnauti. Jie verčiau sėstų į kalėjimą, nei tarnauto kariuomenėje. Kibuce, Izraelyje, smurto lygis toks žemas, kad tenykščiai teismai dažnai siunčia smurtautojus, nusikaltusius žmonės, pagyventi kibuce ir pasimokyti. Gyventi nenaudojant smurto, nes ten žmonės taip gyvena. Taigi mes esame didelė dalimi formuojami visuomenės. Mūsų visuomenės, plačiaja prasme, įskaitant tai, kas mus daro teologinė, metafizinė, kalbinė įtaka ir taip toliau. Mūsų visuomenės padeda formuoti tai, ar mes galvojame ar ne, kad gyvenimas iš esmės yra arba nuodėmingas, arba gražus, kad po mirties mokėsime už tai, kaip nugyvename savo gyvenimą, arba mums tai nerūpi. Daugeliu būdų skirtingos didžiulės visuomenės gali būti apibūdinamos kaip individualistinės arba kolektyvinės, kuriuose gyvena labai skirtingi žmonės, su skirtingomis mąstysenomis ir įtariu su skirtingais protais. Amerika yra viena labiausiai individualistinių visuomenių, su kapitalistinė sistema, kuri leidžia tau kilti aukščiau ir aukščiau galimybių piramide, kur apačioje lieka vis mažiau, kas tave sugautų krentant. Pagal apibrėžimą, kuo labiau susiskirsčiusi visuomenė, tuo mažiau turite panašių į jūs žmonės, mažiau tų, su kuriais palaikote simetriškus abipusius santykius. Vietoj to, viskas, ką turite, skirtingos pažiūros ir nesibaigianti hierarchija. Pasaulis, kuriame turite vos keletą savitarpio pagalbos partnerių. Tai pasaulis, kuriame yra mažiau altruizmo. Žmogaus prigimtis. Taigi, atsidurime padėtyje be išeities. Perspektyviame moksle rasti prasme apie tai, kokio pobūdžio yra žmogiškoji prigimtis, žinote, tam tikrų požiūrių, mūsų prigimties esmė nebūti varžomiems savo prigimties. Mūsų socialinė įvairovė yra didesnė nei bet kurios kitos rūšies. Turime daugiau tikėjimo sistemų, įvairesnių šeimos struktūrų, būdų auginti vaikus. Mūsų įvairovė yra neišsemiama. Visuomenėje, kuri pagrįsta konkurencija ir iš tiesų labai dažnai negailestingų, vienas kito išnaudojimų, pelnimasis iš žmonių problemų ir labai dažnai jų kūrimas, norint pasipelnyti, vyraujanti ideologija labai dažnai pateisina tokį elgesį, paremdamasi kažkokia esmenio ir nepakeičiama žmogaus prigimtimi. Taigi mūsų visuomenėje vyroja mintis, kad žmonės iš prigimties konkuruoja tarpusavyje ir kad jie yra individualistai ir savanaudžiai. Tikrovėje yra atvirkščiai. Mes turime tam tikrus poreikius. Vienintelis dalykas, kurį gali konkrečiai pasakyti apie žmogaus prigimtį, tai pripažinti, kad mes turime žmogiškosius poreikius. Mums reikia draugystės ir artimo kontakto, kad būtume mylimi, prisirišę prie ko nors, priimti, pastebėti, pripažinti už tai, kad esame.
Ir šie poreikiai yra patenkinti, mes tobulėjame, tampame gailestingais ir kolektyviškais. Bei atjaučiančiais kitus. Taigi, mūsų visuomenėje dažnai yra priešingai. Žmogaus prigimtis yra iškraipama būtent dėl to, kad tik nedaugelio žmonių poreikiai yra patenkinami. Taigi, jūs galite kalbėti apie žmogaus prigimtį, bet tik pagrindinių jų poreikių kontekste. Tų, kurie yra instinktyviai iššaukiami, o gal turėčiau sakyti tam tikrų poreikių, kurie formuoja tam tikrus bruožus, jei yra patenkinami, ir kitokius bruožus, jei yra ignoruojami. Taigi, kai pripažįstame faktą, jog žmogaus organizmas, gebantis adaptuotis ir taip padedantis mums išgyventi skirtingomis sąlygomis, taip pat yra griežtai užprogramuotas tam tikriems aplinkos poreikiams arba žmogiškiems poreikiams, atsiranda socialinė būtinybė. Taip, kaip mūsų kūnui reikia maistinių medžiagų, taip žmogaus smegenims reikia teigiamo aplinkos stimulų visose vystymosi stadijose, nepamirštant poreikia būti apsaugotoms nuo neigiamų stimulų. Ir jei neįvyksta tai, kas turėtų įvykti, arba įvyksta tai, kas neturėtų įvykti, dabar akivaizdu, kad durys gali būti atvertos ne tik fizinių bei psichinių lygų virtiniai, bet ir žalingam žmogaus elgesiui. Taigi, išvelgdami plačiau ir mąstydami apie šių dienų krašto reikalus, turėtume užduoti klausimą. Ar sąlygos, kurias susikūrėme šiuolaikiniame pasaulyje, išties yra palankios mūsų sveikatai? Ar mūsų socioekonominės sistemos pamatai veikia kaip teigiama jėga žmogiškojo ir socialinio vystimosi progresui? O gal mūsų visuomenės pagrindas išties eina prieš esminius evoliucinius poreikius, reikalingus norint sukurti ir išlaikyti mūsų asmeninę ir socialinę gerovę? Antra dalis – socialinė patologija. Taigi, gali kilti klausimas, kada visa tai prasidėjo? Tai, ką šiandien turime, yra pasaulis, kuris gali bet kada sugriūti. Rinka. Viskas prasidėjo nuo Džono Loko, o jis pradeda kalbėti apie nuosavybę. Tik privatiniai teisė ir nuosavybei jis turi tris išlygas. Tos išlygos yra, likučių turi pakakti visiems, ir negalima leisti jiems likti nepanaudotais. Ir svarbiausia, reikia juos apjungti su darbu. Atrodo pateisinama apjungti savo darbą su pasauliu, taip įgyti teisę į produktą. Ir kol yra pakankamai likučių kitiems, kol jie nėra iššvaistami, ir tu neleidi, kad jie nueitų veltui, tuomet viskas puiku. Jis paskiria daug laiko šiai idėjai ir savo garsiajam traktui apie valdžią, kuris iki šiol laikomas kanoniniu tekstu, ekonominiam, politiniam ir teisiniam supratimui. Jis vis dar studijuojamas kaip klasika. Ir kai jis pateikė išlygas, ir tu jau imi mąstyti, ar esi už ar prieš privačią nuosavybę, nes jis pateikė labai įtikinamą ir galingą gynybą. Dėl privačios nuosavybės, jis išsigina jų, taip paprastai, viename sakinyje. Jis sako, na, kadangi pinigai atsirado žmonėms neprieštaraujant, tai jie tapo, ir jis nepasako, kad visos išlygos panaikinamos ar atšaukimos, bet būtent tai ir nutinka. Taigi dabar mes nebeužsidirbame produktams ar nuosavybei. Ne, dabar už pinigus perkamas darbas. Jau nebegalvojama, ar likučių užteks kitiems. Nebesirūpinama, ar jie nesuges. Nes jis sako, kad pinigai yra kaip auksas ir sidabras, o auksas negenda. Todėl pinigai negali būti atsakingi už švaistymą, kas yra absurdiška. Mes nekalbame apie pinigus ir sidabrą, mes kalbame apie jų poveikį. Tai viena po kitos einančios loginės klaidos. Jis išsisuka dėka savo, nepaprasto, stulbinamo miklumo logikoje. Bet tai atitinka kapitalo savininkų interesus. Tada pasirodo Adamas Smitas ir prideda religiją. Lokas pradėjo Dievui ir visą laiką juo rėmėsi, kaip Dievo teisė.
O dabar dar ir Smitas prideda, sakydamas, tai ne tik Dievo. Na, iš tiesų jis taip nepasako, bet iš principo taip atsitinka filosofiškai. Jis sako, tai ne tik privačios nuosavybės klausimas. Dabar visa tai numatyta, tai duota. Ir kad yra pinigų investuotojai, perkantis darbą, duota. Nėra apribojimų, kiek darbo žmogaus jie gali nupirkti, kiek jie gali sukaupti, kiek yra nelygybės. Visa tai iš anksto numatyta. Taigi jis pristato šią savo idėją. Ir vėlgi, tai pasakoma skliausteliuose. Žinote, kai žmonės prekes parduoda, tai pasiūla. Kiti žmonės jas perka, tai paklausa ir panašiai. Kaip mums tiekti lygiai tiek, kiek reikia, arba reikalauti lygiai verčių tiekimo? Kaip galime pasiekti pusiausvyrą? Ir tai yra viena pagrindinių idėjų ekonomikoje. Kaip tarp jų atsiranda pusiausvyrą? Ir jis sako, kad tai nematoma rinkos ranka. Tai ji veda lygybę tarp jų. Taigi dabar Dievas yra išties neišvengiamas. Jis tik nedavė teisių į nuosavybę. Ir viską, kas būtina, bei į prigimtinės teisės. Pasak Loko, dabar pati sistema yra Dievas. Tiesą sakant, Smitas kalbėdamas taip pasako, ir kad rastum šią citatą, turi perskaityti visą jo veiklą. Tautų turto prigimties ir priežasčių tyrinėjimas. Jis sako, pragyvenimo lėšų stygius apriboja vargšų reprodukciją. Ir gamta gali tai sutvarkyti, tik eliminuodama savo vaikus. Taigi, jis numato evoliucijos teoriją blogiausia prasme. Žymiai anksčiau už Darviną ir pavadina juos darbininkų rase. Taigi, akivaizdu, kad tai buvo įvertintas rasizmas ir visiškai aklas nesuskaičiuojamo kiekio vaikų žudimas. Ir jis manė, tai nematoma ranka, kuri sureguliuoja, kad pasiūla atitiktų paklausą ir atvirkščiai. Matote, koks išmintingas yra Dievas. Taigi, galite matyti daugybę nuodingų, gyvenimą griaunančių, ekologiškai pražutingų dalykų, kurie vyksta dabar ir tam tikra prasme gali būti susieti su Smitu. Kai apmastome pradinę taip vadinamos laisvos rinkos kapitalizmo sistemos koncepciją, pradėta tokių ankstyvųjų ekonomikos filosofų kaip Adamas Smitas, pamatome, kad pradinis rinkos tikslas buvo grįstas prekyba realiomis materialiomis svarbiomis gyvenimui prekėmis. Adamas Smitas nesuvokė, kad pelningiausias ekonomikos sektorius planetoje galiausiai bus finansiniai mainai, dar vadinami investavimu, kur patys pinigai yra gaunami dėl kitų pinigų judėjimo, žaidžiant užgaidų žaidimą, kuris visuomenėje nesukuria jokio produkto. Tačiau nepriklausomai nuo Smito ketinimų, šioms anomalijoms buvo paliktos atvertos durys dėl vienos esminės šios teorijos dogmos. Pinigai patys yra laikomi preke. Dabar, kiekvienoje pasaulio ekonomikoje, nepriklausomai nuo esamos socialinės sistemos, pinigų siekiama tik vardant pinigų ir nieko daugiau. Pagrindinė mintis Adamo Smito buvusi paslaptingai įvardinta kaip religinė nematoma ranka. Yra ta, kad siauras, savanaudiškas šios išgalvotos prekės sėkimas kažkaip stebuklingai pademonstruos žmogaus ir socialinę gerovę bei progresą. O iš tikrųjų monetarinės iniciatyvos interesas, kitaip dar vadinamas piniginė vertės išraiška, dabar visiškai atsiriboja nuo pamatinio gyvenimo interesų, kurį galima būtų pavadinti gyvenimo vertės išraiška. Atsitiko taip, kad tarp šių dviejų išraiškų atsirado visiška ekonominės doktrinos painiava. Yra teigiama, kad piniginė vertės išraiška suteikia gyvenimo vertės išraiška. Todėl sakoma, kad jei bus parduota daugiau prekių, jei auks BVP ir panašiai, pakils gyvenimo gerovė. Ir mes galėsime naudoti BVP kaip pagrindinį visuomenės sveikatos rodiklį. Tai čia ir matome painiavą. Kalbama apie piniginę vertės išraišką. Tai yra apie visas įplaukas ir pajamas, atsiradusias pardavus prekes. Bet tai yra painiojimas su gyvenimo reprodukcija. Jau nuo pat pradžių piniginės vertės ir gyvenimo vertės išraiškos yra visiškai sujungtas į vieną. Taigi, mes susidurime su struktūrinė iliuzija, kuri vis labiau įsišaknyja, pinigų sekai atsiskiriant nuo bet kokios gamybos. Taigi, tai sistemos sutrikimas.
Ir šis sutrikimas regis yra pražūtingas. Sveiki atvykę į mechanizmą. Šiandienos visuomenėje retai išgirsi, ką nors kalbant apie jų šalies ar visuomenės progresą, fizinės savijautas, laimės, pasitikėjimo ar socialinio stabilumo požiūrį. Vietoj to mums pateikiami matavimo vienetai, išreikšti ekonominėmis abstrakcijomis. Turime bendrą vidaus produktą, vartotojų kainų indeksą, vertybinių popierių rinkos vertę, infliacijos lygį ir taip toliau. Bet ar tai pasako, ką nors apie tikrąją vertybę, žmonių gyvenimo kokybės prasme? Ne. Visi šie matai susiję, tik su pačia pinigų seka ir nieko daugiau. Pavyzdžiui, bendras šalies vidaus produktas yra parduotų produktų ir paslaugų matas. Teigiama, kad jis siejasi su šalies gyventojų gyvenimo lygiu. Jau sveikatos apsauga 2009 metais sudarė 17% BVP. Tai yra išleido virš 2,5 trilijono dolerių. Taip teigiamai veikdama šio ekonominio mato dydį. Vadovaujantis šią logiką, jau ekonomikai būtų netgi geriau, jei sveikatos priežiūros paslaugos išauktų dar labiau, gal iki 3 trilijonų dolerių ar 5 trilijonų, kadangi dėl to padidėtų augimas, atsirastų daugiau darbų, taigi ekonomistai girtųsi savo šalies gyvenimo lygio augimu. Bet minutėlė. Ką iš tiesų atspindi sveikatos apsaugos paslaugos? Na, sergančius ir mirštančius žmonės. Tiesa, kuo daugiau sergančių žmonių Amerikoje, tuo geresnė ekonomika. Tai nėra perdėjimas ar ciniškas požiūris. Tiesą sakant, jei pažiūrėsime plačiau, suprasite, kad BVP ne tik neatspindi realios visuomenės ar visuomenės sveikatos, jokių apčiopiamų lygių, jo daugiausiai matuojamas pramonės neveiksmingumas ir socialinė degradacija. Kuo labiau jis auga, tuo labiau blogėja reikalai, kalbant apie asmeninį, socialinį bei aplinkos integralumą. Kad gautum pelną, turi sukurti problemas. Nepelninga gelbėti gyvybės. Stengtis pasiekti planetoje pusiausvyrą. Turėti teisingumą ir taiką, ar bet ką kita. Tiesiog tame nėra jokio pelno. Yra senas posakis. Priimk įstatymą, sukursi verslą. Nesvarbu, ar kuri verslą teisininkui ar kitam žmogui. Taigi, iš nusikaltimų galima kurti verslą. Visai kitaip yra kuriamas verslas iš destrukcijos Haityje. Šiuo metu apie 2 milijonai žmonių šioje šalyje yra įkalinti. Iš jų daugelis sėdi kalėjimuose, kuriuos valdo privačios korporacijos. Correction Corporation of America, esanti Vakenhute, prekiauja savo akcijomis Wall Street'e pagal įkalintų žmonių skaičių. Tai iškrypėliška. Tačiau tai tik atspindys to, ko reikalauja ši ekonominė paradigma. Taigi, ko tiksliai reikalauja ši ekonominė santvarka? Kas yra mūsų ekonomikos variklis? Vartojimas. O jei tiksliau, cikliškas vartojimas. Jei panalizuotume, iš ko susideda klasikinė rinkos ekonomika, pamatytume piniginių mainų modelį, kuriame mainams nėra leisti sustoti ar net sulėtėti. Tam, kad dabartinė visuomenė išliktų veiksni, šioje ekonominėje scenoje vaidina trys pagrindiniai aktoriai – darbuotojas, darbdavys ir vartotojas. Darbuotojas darbdaviui už uždarbį parduoda darbą. Darbdavys parduoda savo produkciją ar paslaugą, tai yra prekes, vartotojai už pajamas. O vartotojas, žinoma, tai yra tik kitas vaidmuo atliekamas darbdavio ar darbuotojo, išleidžiantis pinigus atgal į sistemą, įgalinantis cikliško vartojimo tęsinį. Kitaip tariant, pasaulinė rinkos sistema yra paremta prielada, kad visuomenė visada bus pakankamai produkcijos paklausos, kuri leistų pinigams judėti tokiu kiekiu, kuris užtikrina vartojimo proceso eigą. O kuo labiau žmonės vartoja, tuo labiau pastebimas vadinamas ekonomikos augimas, o tai ir yra šios mašinos varomoji jėga. Tačiau palaukite, aš galvojau, kad ekonomika turėtų, na, ekonomizuoti. Negi šis terminas nesusijęs su išsaugojimu, efektyvumu ir eikvojimo mažinimu. Tuomet, kaipgi mūsų sistema, kuri reikalauja vartojimo, kuo didesnio to geriau, efektyviai išsaugo ir ekonomizuoja apskritai? Na, ji to nedaro. Rinkos sistemos ketinimai, tiesą sakant, yra visiškai priešingi. Tam, ką turėtų daryti tikra ekonomika, tai yra efektyviai ir konservatyviai nukreipti medžiagas gamybai ir gyvybiškai svarbių išteklių išskirstymui. Gyvename ribotoje planetoje su ribotais ištekliais, kur, pavyzdžiui, mūsų naudojimai naftai susidaryti prireikė milijono metų. Mineralams, kuriuos naudojame susiformuoti, prireikė milijardo metų.
Taigi, turint tokią sistemą, kuris sąmoningai skatina vartojimą spartėjimą, dėl taip vadinamo ekonominio augimo, yra geriniausia ekocidinė beprotybė. Nešvaistyti. Štai kas yra efektyvumas. Nešvaistyti? Ši sistema labiau švaistinti nei visos kitos, kada nors pasaulio istorijoje egzistavusios sistemos. Kiekvienas gyvų organizmų ir jų sistemos lygmuo yra krizės būsenoje. Jiems grėsia sunykimas ar žlugimas. Joks pastarųjų 30 metų mokslo žurnalas nepasakys jums nieko kito, nei tai, kad kiekviena gyva sistema nyksta, kaip ir socialinės programos, kaip ir mūsų prieiga prie vandens. Įvardinkite bent vieną gyvybės formą, kuriai negrėstų išnykimo pavojus. Negalite. Ir iš tikrųjų nėra nei vienos, ir tai varo į didelę neviltį. Bet mes net neišsiaiškinome priežastinio mechanizmo, mes nenorime su juo susidurti, mes tik norime gyventi toliau. Žinote, kas yra beprotybė, kai jūs darote tą patį vėl ir vėl iš naujo, net jei tai akivaizdžiai neveikia. Todėl jūs išties turite reikalų ne su ekonominė sistema, bet nepabijokime šio žodžio – antiekonominė sistema. Antiekonomika. Yra senas posakis apie tai, jog konkurencinis rinkos modelis siekia sukurti geriausias prekes už mažiausiai įmanomą kainą. Iš esmės, šis teiginys yra skatinimo sąvoka, kuri pateisina rinkos konkurenciją remiantis prielaidą, kad rezultatas bus geresnės kokybės prekių gamyba. Jei aš gaminčiau stalą, savaime suprantama, jį daryčiau iš geriausių, pačių ilgaamžiškiausių medžiagų, tiesa? Nes noriu, kad jis tarnautų kaip tik įmanoma ilgiau. Kodėl galėčiau norėti pagaminti ką nors blogo, žinodamas, kad galiausiai turėsiu tai gaminti iš naujo, tam sunaudodamas dar daugiau išteklių ir energijos? Taigi, kad ir kaip racionalu tai atrodo fizinėme pasaulyje, kai tai atkeliauja į rinkos pasaulį, tai ne tik atvirai neracionalu, tai nėra net pasirinkimas. Techniškai neįmanoma pagaminti geriausių, jei kompanija nori išlaikyti konkurencingą pranašumą ir tuo pačiu išlikti prieinamą vartotojui. Viskas, kas yra sukuriama pardavimui globalioje ekonomikoje, nuvertėja. Iškart vos tik yra pagaminama, kadangi matematiškai neįmanoma pagaminti labiausiai moksliškai išvystytų, efektyviausių ir strategiškai tvirčiausių produktų. Taip yra dėl to, kad rinkos sistema, kuri reikalauja kainos efektyvumo ar poreikio sumažinti išlaidas, egzistuoja kiekvienoje gamybos fazėje, nuo darbo jėgos kainos iki medžiagų kainos, pakavimo kainos ir taip toliau. Ši konkurencinė strategija, žinoma, reikalinga tam, kad visuomenė rinktųsi jų, o ne konkurentų gamintojų prekes. Šitaip užtikrinant, kad jų prekes bus ne tik konkurencingos, bet ir prieinamos. Šios nekintamos eikvojančios sistemos pasekmės gali būti apibrėžiamas kaip esminis nusidėvėjimas. Vis dėlto, tai tik dar viena, dar didesnės problemos dalis. Fundamentalus rinkos ekonomiką vadinantis principas, kurio nerasti jokioje knygoje, yra šis. Jokiam pagamintam daiktui negalima leisti gyvuoti ilgiau, nei to reikia tam, kad būtų išlaikytas cikliškas vartojimas. Kitais žodžiais tariant, būtina, kad daiktai lūžtų, sugestų ar pasibaigtų jų galiojimas per tam tikrą laiko tarpą. Tai yra vadinama planuotų nusidėvėjimų. Planuotas nusidėvėjimas yra esminė rinkos strategija. Kiekvienam gaminiui, bet kurioje iki šiol egzistavusioje korporacijoje, žinoma, vos kelios jų atvirai pripažintų naudojančios šią strategiją, jos slepia ją po anksčiau aptartų esminio nusidėvėjimo fenomenu. Tuo pačiu, dažnai ignoruodamas ar net trukdydamas naujų technologijų atsiradimui, kurios galėtų sukurti tvaresnius, ilgaamžiškesnius produktus. Taigi, jei būtų nepakankamai išvaistoma, sistema iš esmės negalėtų leisti ilgaamžiškiausių ir efektyviausių prekių gamybos. Planuoto nusidėvėjimo principu, sąmoningai suvokiama, kad kuo ilgiau produktas egzistuoja, tuo daugiau žalos jis kelia cikliškam vartojimui ir netgi pačiai rinkos sistemai. Kitaip tariant, produkto tvarumas yra atvirkščiai proporcingas ekonominiam augimui. Taigi, iš to galima suprasti, kodėl atsiranda tokia paskata užtikrinti, kad bet kurio pagaminto produkto gyvavimo trukmė būtų kuo trumpesnė. Tiesą sakant, ši sistema negali veikti jokių kitų būdų. Vien pažvelgus į atliekų jūras, išplitusias visame pasaulyje, galime pastebėti susidėvėjimo realybę. Šiuo metu yra milijardai pigių mobiliųjų telefonų, kompiuterių ir kitų technologijų. Kiekviena iš jų yra pilna brangių, sunkiai išgaunamų medžiagų, tokių kaip auksas, koltanas, varis, dabar pūvančių didžiulėse krūvose, dažniausiai vien dėl smulkių gedimų ar mažyčių detalių nusidėvėjimo, kurios
konservatyvioje visuomenėje, greičiausiai būtų pakeistos arba atnaujintos, taip pratesiant prietaiso gyvavimo laiką. Deja, kad ir kaip produktyviai tai atrodytų mūsų šiandieninėje realybėje, gyvenant ribotoje planetoje su ribotais ištekliais, tai yra aiškiai nenaudinga mūsų rinkai. Trumpiau tariant, efektyvumas, tvarumas ir išsaugojimas yra mūsų ekonominės sistemos priešai. Lygiai taip pat, kaip fiziniai produktai turi būti nuolatos gaminami ir perdaromi, nekreipiant dėmesio į viso to poveikį aplinkai, veikia ir paslaugų industrija. Faktas tas, kad nėra jokio piniginio pelno iš sprendimo problemų, kurios šiuo metu yra aptarnaujamos. Galų gale, įtakingi medikų sluoksniai iš tikrųjų mažiausiai nori išgydyti tokias ligas kaip vėžys, nes tik likviduotų gausybę darbo vietų ir trilijonus biudžeto įplaukų. Kadangi jau prakalbame apie tai, nusikaltimai ir terorizmas šioje sistemoje yra gėris. Na, bent jau ekonominiu atžvilgiu, nes sukuria darbo vietas policijai, taip pat gerai apmokamas apsaugos paslaugas, jau nekalbant apie kalėjimų vertę, kurie yra privačiai valdomi ir neša pinigus. O kaip dėl karo? Amerikoje karo pramonė yra milžiniškas BVP variklis, viena pelningiausių industrijų, gaminanti ginklus, nešančius mirtį ir destrukciją. Mėgstamiausias šios industrijos žaidimas yra viską griauti, o tada ten nuvažiuoti ir viską atstatyti, už atlygį žinoma. Jau matėme, kaip sėkmingi milijardų dolerių vertės kontraktai buvo sudaryti iš Irako karo. Pasekmė ta, kad socialiai neaktyvus visuomenės atributai tapo teigiamai atlyginamomis industrijos avantiūromis. Tuo tarpu, bet koks bandymas spręsti problemas, tokias kaip aplinkos tvarumas ir išsaugojimas, yra iš esmės priešingas ekonomikai. Štai kodėl. Kiekvieną kartą, kai matote bet kurios šalies BVP kilimą, jūs matote paklausos augimą. Nesvarbu, tikra ar išgalvota. O kaip žinia, paklausa atspindi neefektyvumą. O paklausa, kaip žinoma, atspindi neefektyvumą. Vertybių sistemos sutrikimai. Amerikietiška svajonė yra paremta nesuvaldomu vartotojų iškumu. Ji paremta tuo, kad dominuojantys žiniasklaida, o ypač komercinės reklamos, visos korporacijos, kurioms reikia nesibaigiančio augimo, įtikino ar netgi išplovė smegenis daugelį žmonių Amerikoje ir visame pasaulyje, kad mums būtina turėti X kiekį materialinio turto ir galimybę įgyti neribotai daugiau materialinio turto tam, kad būtume laimingi. Tai tiesiog netiesa. Tai kodėl žmonės pasiduoda šiai manijai, kuri yra ekologinė prasme pražūtinga dėl savo augančio sisteminio poveikio. O tai yra klasikinė ir daranti įtaką priemonė. Jums tai reikia suteikti organizmui tam tikras sąlygas ir gausite norimą elgesį. Tikslus arba rezultatus, turėdami visus technologinius išteklius. Jie giriasi, kad gali įsiskverbti į naujagimių protus, nes tai, ką naujagimiai girdi, jau daro įtaką, renkantis prekės ženklą. Matote, štai kaip žmonės tampa tokiais kvailiais. Jie yra mokomi būti kvailiais. Tai vertybių sistemos sutrikimas. Žinote, jei yra koks nors žmogaus proto plastiškumo įrodymas, jei yra koks įrodymas to, koks lankstus yra žmogaus mąstymas, ir kaip lengva žmonėms galima daryti įtaką ir vesti norimą kryptimi, remintis jo aplinkos stimulų prigimtimi, ir tuo, ką jie sustiprina, reklamos pasaulis yra tas įrodymas. Galima tik išsižiojus stebėti, kaip plaunami smegenys, kai užprogramuoti robotai, dar žinomi kaip vartotojai, klaidžioje aplink vien tam, kad nueitų į parduotuvę ir išleistų, tarkim, 4000 dolerių rankinį, kurią pagaminti greičiausiai kainuoja 10 dolerių kokiame nors trečiosios pasaulio šalies fabrikėlyje, vien dėl prekės ženklo statuso, kuris turėtų atsispindėti kultūroje. Kitas pavyzdys – mūsų senos bendruomenės tradicijos, kurios padidina tarpusavio pasitikėjimą ir darną visuomenėje, kurias šiandien pavogė gopšios materialistinės vertybės, dėl kurių kelis kart per metus apsikeičiame beverčių šlamštu. Galėtume klausti, kodėl tiek daug žmonių šiandien turi potraukį pirkti ir įsigyti, kai yra visiškai aišku, jog tam, kam jie buvo pratimi nuo pat vaikystės, siekti materialinių dalykų, kaip statuso tarp draugų ir šeimos atspindžių.
Tiesa ta, kad kiekvienos visuomenės pagrindas yra vertybės, palaikančios jos veikimą. O mūsų visuomenė, tokia kokia jie yra, gali veikti tik mūsų vertybėms remiant didelį vartojimą, kuris reikalingas, kad egzistuotų rinkos sistema. Prieš 75 metus Amerikoje ir daugelyje kitų pirmojo pasaulio šalių vartojimas vienam žmogui buvo tik pusė to, ką mes matome šiandieną. Šiandieninė naujoji vartotojų kultūra buvo sukurta ir įvesta dėl visiškai realaus poreikio vis didesniam ir didesniam vartojimui. Štai kodėl daugelis korporacijų šiandieną išleidžia daug daugiau pinigų reklamai, nei paties produkto gamybai. Jie uoliai dirba, kad sukurtų netikrą poreikį, kurį jūs turite patenkinti, ir tai puikiai veikia. Ekonomistai. Žinote, ekonomistai, tiesą sakant, nėra jokie ekonomistai. Jie yra tik pinigų vertės propagandininkai. Tai galite sužinoti iš jų modelių, kurie yra paremti mainais, atnešančiais naudą. Vienai pusėje, abiem pusėms ir panašiai, bet jie yra visiškai atsiskyrę nuo esamo reprodukcinio pasaulio. Ohajo valstijoje senukas nesusimokėjo savo elektros sąskaitų. Jums gali būti pažįstama ši situacija. Ir elektros kompanija išjungė jam elektrą, dėl to jis mirė. Priežastis, dėl kurios jie išjungė elektrą, buvo ta, kad jiems neapsimokėjo laikyti jungtą elektrą, nes senukas negalėjo susimokėti sąskaitų. Ar manote, kad tai teisinga? Atsakomybė iš tiesų krenta ne ant elektros kompanijos, kuri išjungė elektrą, bet ant to senuko kaimynų ir draugų, ir kolegų, kurie nebuvo pakankamai dosnus, kad padėtų jam kaip žmogui susimokėti sąskaitas. Ar gerai išgirdau? Ar jis ką tik pasakė, kad žmogus mirė, nes neturėjo pinigų, ir už tai atsakingi buvo kiti žmonės? Ar tiesą sakant, labdara? Na, tuomet aš manau, kad mums reikės daug daugiau reklamų, mažų apgailėtinų aukų dėžučių ant prekystalių ir stiklainių arbatininkams, milijardams badaujančių žmonių šioje žemėje. Būtent šiai sistemai, kurią Miltonas Friedmanas skatina. Su kokia filosofija besisudurtumėt, Miltono Friedmano, F.A. Hayeko, Johno Maynardo Keyneso, Ludviko von Miso, ar kurio kito didžiojo rinkos ekonomisto, jų teorijos pagrindas yra tai apsieina be pinigų faktoriaus. Tai kaip religija, vartojimo analizė, stabilizavimo politika, deficitinės išlaidos, visuminė paklausa, tai egzistuoja kaip niekad nesibaigiantis, saveremintis, save paaiškinantis diskurso ratas, kuriame visi žmogaus poreikiai, natūralūs ištekliai ir bet kokia gyvybės forma, paremianti našumą, yra iš anksto atmetama. Ir pakeičiama vieninteliu požiūriu, kad žmonės, siekiantis pranašumą vieni prieš kitus dėl pinigų, motivuojami savo siauro egoizmo. Stebuklingai sukurs tvarką, sveiką ir subalansuotą visuomenę. Visos šios teorijos, visos šios doktrinos neturi jokio ryšio su gyvenimu. Ką jie daro? Jie seka pinigų sekas. Tik tiek, tai yra tik pinigų sekimas, bandant nuspėti, kas ir kur pasisuks. Pirma, nėra jokio ryšio su gyvenimu. Oho, nėra ryšio su gyvenimu. Antra, visi tie agentai ir savanaudžiai, dėkingų aplinkybių ieškotojai. Tai yra, jie negalvoja apie nieką kitą, tik apie save. Ir ką jie savo gali geriausiai išplėšti. Tai yra vyraujantis racionalumo požiūris, prisikupti kuo daugiau. Ir tai vienintelis jiems rūpintis dalykas, prisikaupti pinigų ir prekių. Na, o koks vaidmuo šiame modelyje tenka socialiniam gyvenimui? Joks, nebent savanaudiškose mainuose. Koks vaidmuo tenka mūsų natūraliems ištekliams? Joks, nebent savanaudiškam vartojimui. Koks vaidmuo tenka šeimai, norinčiai išgyventi? Joks, joms reikia turėti pinigų, kad galėtų nusipirkti kokių nors prekių. Negi ekonomika neturėtų tenkinti žmogaus poreikių? Ar tai nėra esminė problema – patenkinti žmogaus poreikius? Atsiprašau, poreikių net nėra jūsų leksikone. Jūs sumažinate juos iki norų. O kas yra noras? Tai reiškia pinigų poreikį ką nors įsigyti. Na, jei tai tik pinigų poreikis įsigyti ką nors, tuomet tai neturi nieko bendro su reikmėmis, nes žmogus gal neturi pinigų poreikio, bet jam desperatiškai reikia, tarkim, gėlo vandens. Arba tai gali būti pinigų poreikis įsigyti auksinį klozeto dangtį. Taigi, kur visą tai veda? Į auksinį klozeto dangtį. Ir jūs tai vadinate ekonomika? Iš tiesų, kai pagalvoju, tai turbūt pati keisčiausia. Iliuzija žmogaus minties istorijoje.
monetarinė sistema. Iki šiol mes kalbėjome apie rinkos sistemą. Tačiau ši sistema iš tiesų yra tik dalis pasaulio ekonominės paradigmos. Kita dalis yra monetarinė sistema. Rinkos sistema susideda iš sąveikos tarp žmonių, loždama dėl pelno per įvairius darbus, gamybą ir paskirstymą. Tuo tarpu piniginė sistema susideda iš eilės strategijų, kurias nustato finansinės industrijos, sukuriančios sąlygas rinkos sistemai. Jie sudaro tokie dažnai girdimi terminai, kaip palūkanų normos, paskolos, skola, pinigų pasiūla, infliacija ir taip toliau. Ir nors jums norėtųsi nusirauti plaukus, klausantis monetarinių ekonomistų tauškalų, kuklus prevenciniai veiksmai gali pašalinti labiau drastiškų veiksmų poreikį vėliau. Pagrindiniai šios sistemos principai yra gan paprasti. Mūsų ekonomika susideda, arba pasaulinė ekonomika susideda, iš trijų pagrindinių dalykų. Pirmas yra dalinio rezervo bankininkystė, bankai spausdinantis pinigus iš nieko. Antras, jie taip pat paremta ir palūkanų procentais. Kai pasiskolinate pinigų, jums reikia grąžinti daugiau, nei pasiskolinote, o tai reiškia, kad jūs sukuriate pinigus iš oro. Ir tam ir vėl reikia sukurti dar daugiau pinigų. Trečias, mes gyvename neriboto augimo paradigmoje. Ekonominė paradigma, kurioje gyvename, yra Ponzi schema, bet niekas neauga amžinai, tai tiesiog neįmanoma. Žymus psichologas Džeimsas Hilmanas rašė, vienintelis dalykas, kuris auga žmogaus organizme sulaukus tam tikro amžiaus, yra vėžys. Ne tik pinigų masė turi nuolat augti, bet ir vartotojų kiekis, vartotojų, kurie skolintųsi pinigus su palūkanomis, kad sukurtų dar daugiau pinigų. Bet aišku, tai nėra įmanoma baigtinėje planetoje. Žmonės paprasčiausiai tai yra įrankiai pinigams sukurti, kurie turi sukurti dar daugiau pinigų, kad išlaikytų visą mechanizmą nesugriuvusi, kas būtent šiuo metu ir vyksta. Iš tiesų, yra du dalykai, kuriuos kiekvienas turi žinoti apie monetarinę sistemą. Pirma, visi pinigai yra sukuriami iš skolos. Pinigai – tai paleista į apyvartą skola, pinigų pavidalų, nesvarbu, ar kaip iždo obligacijos, ar būsto paskolų kontraktai, ar kreditinės kortelės. Kitai žodžiai tariant, jei visos esamos skolos būtų grąžintos, apyvartoje neliktų nė cento. Ir antra, palūkanos yra skaičiuojamos kiekvienos paskolos sandoryje. O pinigai, reikalingi šioms palūkanoms atiduoti, tiesiog neegzistuoja. Tik pradinė skolos suma yra sukuriama iš paskolų, o ta pradinė suma yra pinigų masė. Taigi, jei visos skolos dabar pat būtų grąžintos, ne tik, kad neliktų nė cento apyvartoje, bet liktų didžiulė skola, kurios tiesiog neįmanoma grąžinti, nes ji tiesiog neegzistuoja. To pasekmė yra du neišvengiami dalykai – infliacija ir bankrotas. Kalbant apie infliaciją, kaip istorinė tendencija, ji pasireiškia faktiškai kiekvienoje šalyje. Nesunku surasti jos priežastį, kuri atsiranda dėl nesustabdomo pinigų masės augimo, kuris reikalingas padengti palūkanoms ir palaikyti sistemai, kad jį veiktų. Tuo tarpu bankrotas užgriūna, kai nebeįstengiama išmokėti skolų. Bankrotas neišvengiamai ištinka asmenį, verslą ar šalį. Ir paprastai atsitinka tada, kai palūkanų tiesiog nebeįmanoma išmokėti. Tačiau yra ir šviesioji viso to pusė, na, bent jau rinkos sistemos rėmuose. Nes skola daro spaudimą ir sukuria atlyginimo vergus. Tikėtina, kad žmogus turintis skolų sutiks dirbti už mažiau nei tas, kuris jų neturi. Taip žmogus tampa pigia preke. Dėl to korporacijoms yra puiku turėti žmonių, neturinčių finansinio mobilumo. Bet palaukite, ta pati idėja veikia ir su valstybėmis. Pasaulio bankas ir Tarptautinis valiutų fondas, kurie paprastai tarnauja kaip tarptautinių korporacijų interesus ginantys įgaliotiniai, duoda milžiniškas paskolas valstybėms, kurios turi problemų, taikydami labai aukštas palūkanų normas, o tada kitos šalis yra gilioje duobėje ir nebeišgali susimokėti, imasi griežtų priemonių, supuola korporacijos, įkuria prakaito liejyklas ir pasima tų šalių natūralius resursus. Štai kas yra rinkos efektyvumas. Bet palaukite. Yra ir daugiau. Yra toks unikalus dalykas – monetarinės ir rinkos sistemos hibridas, vadinamas akcijų birža, kuri, kaip žinia, nesukuria nieko realaus. Ji tiesiog perka ir parduoda pačius pinigus. O kalbant apie skolas, žinote, ką jie su jomis daro? Teisingai, parduoda.
Jei tiksliau, jie perka ir parduoda skolas iš to dar uždirbdami. Nuo kredito rizikos apsikeitimo sandorių ir apdraustų skolinių įsipareigojimų vartotojų kreditams iki sudėtingų išvestinių schemų, naudojimų paslėpti ištisų šalių skolas. Pavyzdžiui, investicinio banko Goldman Sachs ir Graikijos slaptas susitarimas, kuris vos nesugriovė visos Europos ekonomikos. Taigi, kalbant apie akcijų biržą ir Wall Street'ą, mes matome visiškai naują beprotybės lygmenį, gimusi iš piniginės vertės išraiškos. Viskas, ką turėtume žinoti apie biržas, prieš keletą metų buvo parašyta vedamajame The Wall Street Journal straipsnyje, pavadinimu Pamokos investuotojo su smegenų trauma. Tame straipsnyje buvo paaiškinta, kodėl. Žmonės su lengva smegenų trauma yra geresni investuotojai, nei žmonės su normalia smegenų funkcija. Kodėl? Nes lengva smegenų trauma patyrė žmogus neturi empatijos. Štai atsakymas. Jei jūs neturite empatijos, tai galite būti puikus investuotojas. Šitaip Wall Street'as augina žmonės, neturinčios užuojautos, kurie priimtų sprendimus ir atliktų sandorius, nejausdami jokios sąžinės graužaties dėl to, ką jie daro ir kaip jie daro. Gali daryti įtaką kitų žmonių gyvenimams, taigi Wall Street'e gaminami robotai, žmonės neturintys sielos. Ir maža to, kadangi nenorima tiem žmonėms ir mokėti, tai Wall Street'e pradėjo gaminti robotus, tikrus algoritminius prekeivius. Goldman Sachs pateko į aukšto dažnio sandorių skandalą. Jie pastatė kompiuterį atlikti New York akcijų biržos sandorį. Šis kompiuteris, pagalbininkas, kaip jie jį vadina, perbėga visus tuo metu esančius biržos sandorius, padarydamas gausybę pavedimų, nugręždamas skirtumą, kiekvieną grašį iš kiekvieno sandorio. Tai lyg pumpuoti pinigus kiaurą dieną. Vieną praėjusių metų ketvirtį, jie 30 ar net 60 dienų iš eilės be kritimo žemyn kasdien suprekiaudavo milijonus dolerių. Statistiškai tai neįmanoma. Kai dirbau Wall Street'e, sužinojau, kaip visa tai veikia. Kiekvienas duoda kyšį užimančiam aukštesnės pareigas. Brokeriai papirkinėja biuro vadybininką, biuro vadybininkas duoda kyšį regionų pardavimų vadybininkui, regionų pardavimų vadybininkas papirkinėja valstybinių pardavimų vadybininką. Tai paplitęs susitarimas. Per kalėdas, kas gauna didžiausią kalėdinę premiją vidutinėje brokerio darbo vietoje? Atitikties užtikrinimo pareigūnai. Atitikties užtikrinimo pareigūnas visą dieną sėdi ir žiūri, kad tu nepažįstam jokių maržos taisyklių ir laikytumėsi įstatymą. Žinoma, tik pratęsiant mintį, tu jam gali duoti kyšį. Taip, teisingai, tu juk laikaisi įstatymą. Tai kaip sukčiavimas tapo sistema? Tai ne šalutinis produktas. Tai pati sistema. Tai kaip senas Vudžio Aleno anekdotas. Daktarė, mano brolis mano, kad jis višta. O daktaras atsako, imk tabletę. Ji turėtų pašalinti šią problemą. O jis sako, ne, daktarė, jūs nesupratote, mums reikia kiaušinių. Taigi, prekyba apgulingomis skolos sutartimis pirmin atgal tarp bankų generuoti atlyginimams, generuoti premijoms, tapo jau ekonomikos BVP augimo varikliu. Nors jie iš esmės prekiauja apgulingomis skolos sutartimis, kurių nėra jokios vilties kada nors išpirkti. Jie apdoroja, generuoja ir pinigus padaro investicijomis, iš tiesų nesukurtami nieko vertingo. Jei aš užrašyčiau 20 milijardų dolerių ant servetėlės ir paduočiau ją J.P. Morganui, ar J.P. Morganas užrašys ant kitos servetėlės 20 milijardų dolerių? Ir mes jomis apsikeisime bare, ir vienas kitam duosime 1% arbatpinigių? Turėsime daugybę pinigų kalėdinėms premijams. Mes kiekvienas turėsime savo sąskaitose po 20 milijardų dolerių servetėlę, kuri neturi jokios vertės iki tol, kol sistema nebegalės priimti netikrų servetėlių. O tuomet mes nueisime į vyriausybę, kad mus ištrauktų iš skolos. O pasaulio akcijų biržos ir Wall Street'o dėka, kukliai skaičiuojant, yra apie 700 trilijonų dolerių apgavikiškų skolos pardavimo sutarčių, žinomų kaip derivatai, kurių dar laukia bankrotas. Suma 10 kartų viršijanti visos žemės bendrąjį vidaus produktą. Jau matėme, kaip vyriausybės teikia finansinę pagalbą korporacijoms ir bankams, kurie, juokingiausiai, skolinasi pinigus ne iš ko kito, o žinoma, iš bankų. Dabar jau matome bandymus gelbėti ištisas valstybės, kitų šalių konglomeratais, per tarptautinius bankus. Tačiau kaip iš skolų ištraukti visą žemę? Nėra šalies, kuri šiuo metu nebūtų paskendusi skolose. Valstybių bankrotų grandinė, kurią matėme, remiantis matematika, gali būti tik pradžia. Paskaičiuota, kad jungtinėse valstijose pajamų mokestį reikėtų pakelti iki 65% vienam žmogui, vien padengti palūkanoms artimiausioje ateityje. Ekonomistai pranašauja, kad per kelis dešimtmečius bankrutuos 60% visų pasaulio valstybių.
Bet palaukit, noriu išsiaiškinti. Pasaulis bankrutuos. Kad ir ką tai pagalais reikštų. Dėl kažkokios skolos savokos, kuri net neegzistuoja fizinėje realybėje. Tai tik dalis žaidimo, kurį išradome. Tačiau milijardo žmonių gerovė grėsia pavojus. Masiniai atleidimai, palapinių miestai, augantis skurdas, priverstinis diržų veržimasis uždaromos mokyklos, badaujantis vaikai ir kitoks šeimų nepriteklius. Viskas dėl šitos įmantrios fikcijos. Ar mes visai su protu susipykom? Ei, Marsi, bičeli, sušiau braliuką, a? Užauk, vaiki. Saturni, kaip yra, bičas? Prisimeni tą karštą palydovę, kurią tau kažkada prikabinau? Nu, klausyk, Žemė, mums tu jau pradedi atsibosti. Tau viskas buvo duota, bet tu viską švaistai. Turi gausybę resursų, tai žinai. Suauk vieną kartą ir įgyk šiek tiek atsakomybės dėl Dievo meilės. Varai motinai nemilti. Pats už save atsakai, draugužiai. Nu jo, aha. Visuomenės sveikata. Dabar, turėdami visą tai omenyje, nuo švaistimo mašinos vadinamos rinkos sistema iki skolos mašinos vadinamos monetarinė sistema, kurdami monetarinę rinkos santvarką, apibrėžiančią dabartinę pasaulio ekonomiką, susidurime su viena pasekme, išplitose visoje sistemoje – nelygybė. Gal tiesiog rinkos sistema sukelia natūralią trauką monopoliui ir galių stiprinimui, tuo pačiu pripildydama kišenės turtingoms industrijoms, iškilusioms virš kitų, nepaisant to, ar yra naudingos. Kaip pavyzdžiui, aukščiausi investicinių fondų vadovai Wall Street'e, jie į namus parsineša virš 300 milijonų dolerių per metus, neprisidėdami praktiškai nieko. Tuo tarpu mokslininkas, ieškantis vaistų nuo ligos, bandantis padėti žmonijai, jei pasiseka, gal ir uždirba 60 tūkstančių dolerių per metus. O gal tai monetarinė sistema, savo struktūroje turinti klasių pasiskirstimą. Pavyzdžiui, jeigu aš turiu 1 milijoną dolerių ir padedu juos kaip indėlį už 4% palūkanų, aš uždirbu 40 tūkstančių dolerių per metus, jokios naudos visuomeniai visiškai nieko. Tačiau, jeigu esu žemesnės klasės atstovas ir man reikia imti paskolą automobilį nusipirkti, aš turiu mokėti palūkanos, kurios, kalbant abstrakčiai, bus išmokėtos tam milijonieriui kaip 4% palūkanų. Toks vogimas iš vargšų, šelpiant turtingus, yra įmūrytas į monetarinės sistemos pamatus. Tai galima būtų pavadinti struktūrinė diskriminacija. Žinoma, istoriškai socialinis susisluoksniavimas visada buvo laikomas neteisingu, bet akivaizdu, kad jis tapo priimtinu, nes dabar 1% gyventojų valdo 40% pasaulio turto. Bet atidėkime materialinį teisingumą į šalį, nes po pačia nelygybės lypi kažkas daugiau, kas neįtikėtinai blogina visuomenės sveikatą kaip visumą. Manau, žmonės dažnai suglumina kontrastą. Tarp materialinių mūsų visuomenės pasiekimų, neregėtai daug sukaupto turto ir daugelio socialinių nesėkmių. Jei pažvelgtumėte į narkotikų vartojimo, smurto, savęs žalojimo rodiklius, tarp vaikų arba psichinės ligas, tapo akivaizdu, kad kažkas tikrai yra negerai su mūsų visuomenė. Faktai, apie kuriuos kalbu, tiesiog rodo, kad institucija, kurią žmonės turėjo šimtmečius, jiems sako, jog nelygybė sieja nesantaiką ir yra socialiai pražūtinga. Bet ta intuicija yra teisingesnė, nei kada galėjome įsivaizduoti. Psichologiniai ir socialiniai nelygybės padariniai yra labai galingi, tai labiau susiję su pranašumo ir nepilnavertiškumo jausmais. Toks pasiskirstimas, gal tai susijęs su pagarba ar nepagarba. Žmonės esantis dugne jaučiasi paniekinti. Dėl ko, pavyzdžiui, smurtas yra labiau paplitęs visuomenėse, kur mažiau lygybės. Priežastis smurtui kyla, kai žmonės dažnai jaučiasi pažeminti ar negerbiami. Jei yra koks principas, kurį galėčiau akcentuoti, kaip svarbiausia principą, smurto prevencijai,
tai būtų lygybė. Pats svarbiausias faktorius, darantis įtaką smurto rodikliams, yra lygybės mastas prieš nelygybės mastą toje visuomenėje. Taigi tai, ką matome, yra tarsi bendras socialinės funkcijos sutrikimas. Augant nelygybei, ne vienas ir ne du dalykai išeina iš rikiuotės. O praktiškai viskas, ar kalbėtume apie nusikalstamumą, ar sveikatą, ar psichinės ligas, bet ką. Viena labiausiai nerima keliančių išvadų apie visuomenės sveikatą yra niekada nesugalvok būti neturtingas. Ar gimti skurde, tavo sveikata užmoka už tai įvairiausiais būdais. Tai žinoma kaip sveikatos socioekonominis nuolydis, leidžiantis žemyn iš aukščiausio visuomenės sluoksnio. Socioekonominės statuso prasme, su kiekvienu laipteliu žemyn, sveikata blogėja dėl daugybės skirtingų ligų. Gyvenimo trukmė sutrumpėja, kūdikių mirtingumo rodiklis, viskas į ką be pažiūrėsime, tai išlieka didžiulė problema. Kodėl šis nuolydis egzistuoja? Paprasčiausias atsakymas būtų, jeigu chroniškai sergi, tai nebūsi labai produktyvus, todėl sveikata priveda prie socioekonominių skirtumų atsiradimo. Nieko panašaus, paprasčiausiai todėl, kad gali pažiūrėti į 10 metų vaiko socioekonominį statusą ir iš to pasakyti, kokia bus jo sveikata po daugelio metų. Taigi tokia yra ir priežastingumo būsena, arba sakoma, na čia viskas aišku. Neturtingi neturi pinigų gydytojams, tai dėl sveikatos apsaugos prieinamumo. Su tuo tai neturi nieko bendro, nes tas pats nuolydis yra šalyse su universalia sveikatos apsauga ir prieinama medicina. Gerai, kitas paprastas palyginimas. Vidutiniškai kuo neturtingesnis esi, tuo didesnė tikimybė, kad pradėsi rūkyti ir gerti ir patirsi kokius gyvenimo rizikos faktorius. Taip, tokie dalykai prasideda, bet kruopštūs tyrinėjimai rodo, kad jie paaiškina gal tik trečdalį visų kintamumų. Tai kas lieka? Lieka tai, kas labiausiai susijęs su stresu, kylančiu dėl skurdo. Taigi, kuo neturtingesnis esi, pradedant žmogumi uždirbančių dolerių mažiau už Bilą Geitsą, kuo skurdesnis pagal vidurkį esi, tuo blogesnė yra tavo sveikata. Tai mums atskleidžia kai ką labai svarbaus. Sveikatos ryšys su skurdu. Nėra tai, kad esi vargšas, bet tai, kad jautiesi vargšas. Mes vis labiau suvokiame, kad chroniškas stresas daro didelį įtaką sveikatai. Tačiau svarbiausias streso šaltinis yra socialinių santykių kokybė. O jei kas ir mažina socialinių santykių kokybę, tai visuomenės socioekonominis susisluoksniavimas. Taigi mokslas įrodė, kad nepaisant materialaus turto, gyvenant susisluoksniavusioje visuomenėje, stresas paskatina daug įvairiausių visuomenės sveikatos problemų. O kuo didesnė nelygybė, tuo jos tampa didesnės. Gyvenimo trukmė ilgesnė šalyse, kur daugiau lygybės. Piknaudžiavimas narkotikais – mažesnis, kur daugiau lygybės. Psichinės lygos – mažiau šalyse, kur daugiau lygybės. Socialinis kapitalas – tai reiškia žmonių gebėjimą pasitikėti vienas kitu. Žinoma, didesnė šalyse, kur daugiau lygybės. Mokymosi rezultatai aukštesni šalyse, kur daugiau lygybės. Žmogžudysčių rodikliai mažesni, kur daugiau lygybės. Nusikaltimai ir įkalinimo rodikliai mažesni šalyse, kur daugiau lygybės. Ir taip toliau. Kūdikių mirtingumas, nutukimas, paauglių neštumo rodiklis mažesnis šalyse, kur daugiau lygybės. O štai, kas galbūt įdomiausia – inovacijos. Daugiau šalyse, kur daugiau lygybės. Tai meta iššūkį amžių senumo sampratai, kad konkuruojantis susisluoksniavusi visuomenė yra kažkokiu būdu labiau kūrybinga ir išradinga. Dar daugiau, tyrimas atliktas Didžiojoje Britanijoje, pavadinimu The Whitehall Study, patvirtino, kad egzistuoja socialinis lygų pasiskirstimas, einant nuo aukščiausio socioekonominio laiptelio iki žemiausio. Pavyzdžiui, buvo atrasta, kad žemiausia hierarchijos pakopa turėjo 4 kartus didesnį mirštamumo nuo širdies lygų tikimybę, lyginant su aukščiausia pakopa. Šis modelis veikia nepriklausomai nuo sveikatos priežiūros prieinamumo. Vadinasi, kuo santykinai prastesnis asmens finansinis statusas, tuo vidutiniškai prastesnė bus jo sveikata. Šis fenomenas yra įsišaknyjęs tame, ką pavadiname psichosocialiniu stresu, ir jis yra didžiausių socialinių deformacijų pagrindas, šiandien kamuojantis mūsų visuomenę. Jo priežastis – monetarinė rinkos sistema. Neapsigaukite. Didžiausias ekologijos naikintojas, didžiausias šiukšlių eikvojimo ir užterštumo šaltinis, didžiausias smurto tiekėjas, karo, nusikaltimų, skurdo, gyvūnų, prievartas ir nežmoniškumo,
didžiausias socialinių ir asmeninių neurozių generatorius, psichinių susirgymų, depresijos, nerimo, neminint, kad didžiausias socialinio paralyžiaus šaltinis, stabdantis mūsų nuo judėjimo prie naujų asmeninės sveikatos, globalios darnos ir progreso šioje planetoje metodologijų, nėra kokia nors korumpuota vyriausybė ar įstatymas, ne kokia nors niekšiška korporacija ar bankų kartelis, ne kažkoks žmogaus prigimties trūkumas ir ne kažkokia slapta nematoma kabala, kontroliuojanti pasaulį. Tiesą sakant, tai pati socioekonominė sistema nuo pat pamatų. Trečia dalis – projektas Žemė. Akimirkai įsivaizduokime, kad turime galimybę pertvarkyti žmonių civilizaciją iš pagrindų. Kas, jeigu hipotetiškai kalbant, rastume tikslę mūsų Žemės kopiją? O vienintelis skirtumas tarp naujosios planetos ir mūsiškės būtų tas, kad žmonių evoliucija ten neįvyko, ji liko atvira palete. Jokių šalių, jokių miestų, jokios taršos, jokių respublikonų. Tik švari, atvira terpė. Taigi, ką mes darytume? Na, pirmiausia, mums reikėtų tikslo, ar ne? Ir apdairu pasakyti, kad tikslas būtų išgyventi. Ne tik išgyventi, bet ir gyventi optimaliai, sveikai, sėkmingai. Beje, dauguma žmonių trokšta gyventi ir mielai norėtų išvengti kentėjimo. Todėl šios civilizacijos pagrindas turi būti palaikantis ir vadinasi, kiek įmanoma darnesnis žmogaus gyvenimui, atsižvelgiant į materialinius visų pasaulio žmonių poreikius, tuo pačiu pašalinant viską, kas mums ilgainiui padarytų žalos. Susitarę dėl tikslo, maksimali darna, keliame klausimą apie mūsų metodą. Kokį būdą pasirinksime? Nagi, pažiūrėkime. Paskutinį kartą, kai tikrinau, politika buvo socialinio veiksmo metodas Žemėje. Tad ką, respublikonų, demokratų, konservatorių ar socialistų doktrinos gali pasakyti apie visuomenės modelį? Ničnieko. Na gerai, kaip tada religija? Žinoma, didysis kūrėjas kažkur turėjo palikti planą. Deja, niekur negaliu rasti. Na, o kas tada belieka? Pasirodo, tai, kas vadinama mokslu. Mokslas unikalus tuo, kad jo metodai reikalauja ne tik, kad pasiūlytos idėjas būtų išbandytos ir pakartotos, bet ir viskas, su kuo mokslas susiduria, yra iš prigimties patikrinama. Kitaip tariant, skirtingai nei religija ar politika, mokslas neturi ego, ir viskas, ko jis imasi, turi galimybę būti įrodytas esant klaidinga. Jis į nieką neįsikibęs ir nuolat vystosi. Na, man tai skamba gana suprantamai. Tad, remdamiesi dabartinėmis mokslo žiniomis, turimomis 21 amžiaus pradžioje, siekdami maksimalios darnos tikslo žmonių populiacijai, kaip mes pradėsime statymo procesą? Pirmiausia, klausimas būtų, ko mums reikia, kad išgyventume? Atsakymas, žinoma, būtų žemės resursų. Ar tai būtų vanduo, kurį geriame, ar energija, kurią vartojame, ar žaliavos, kurias naudojame, sukurti įrankiams ir pastogiui. Žemė turi resursų atsargas, iš kurių daugelis yra reikalingos, kad išgyventume. Atsižvelgiant į šią realybę, tampa svarbu išsiaiškinti, ką ir kur mes turime. Tai reiškia, kad reikia padaryti tyrimą. Tiesiog surandame ir identifikuojame kiekvieną fizinį žemės išteklių, nustatydami, kiek, kur ir ko yra. Nuo vario telkinių iki tinkamiausių vietovių, gaminti energiją vėjo jėgainėms, iki natūralių gėlo vandens šaltinių, įvertinant, kiek yra žuvies vandenyne, kur geriausia ariama žemė maisto auginimui ir taip toliau. Bet, kadangi mes žmonės laikui bėgant tuos resursus vartosime, suprantam, kad reikia ne tik nustatyti ir identifikuoti, bet ir stebėti. Turime būti tikri, kad šie dalykai niekada nesibaigs, kad tai būtų blogai. Tai reiškia, kad stebėtume ne tik naudojimo tempą, bet ir žemės atsinaujinimo laipsnį. Tai yra, kiek užtrunka, tarkime, medžiui užaugti ir šaltiniui pasipildyti. Tai vadinama dinamiška pusiausvyra. Kitaip tariant, jei mes medžius sunaudosime greičiau, nei jie gali ataugti, turėsime rimtų problemų, nes tai nepraktiška. Tai kaip mums atsekti visą inventorių
ypač žinant, kad viskas yra visur išsibarstę. Turime didžiulius mineralų telkinius Afrikoje, energijos šaltinių koncentraciją viduriniuose rytuose, galingas potvinio energijos galimybės Atlanto pakrantėje Šiaurės Amerikoje, didžiausias gėlo vandens atsargas Brazilijoje ir taip toliau. Na, štai ir vėl, senas geras mokslas turi pasiūlymą, kuris vadinasi sistemų teorija. Sistemų teorija pripažįsta, kad gamtos pasaulio audinys, nuo žmogaus biologijos iki žemės biosferos, iki pačios Saulės sistemos gravitacijos, yra viena didžiulė sinergetiškai susijusi sistema, visiškai surišta. Kaip ir žmogaus ląstelės jungiasi, suformuodamas mūsų organizmą, o organai jungiasi, suformuodami kūnus, o kadangi mūsų kūnai neišgyvena be žemiškų, maisto, oro ir vandens resursų, mes neatskiriamai susieti su žeme. Ir taip toliau. Kaip siūlo gamta, paimame visas atsargas bei stebėjimų duomenis ir sukuriame sistemą jiems valdyti. Globalią resursų valdymo sistemą, atsakingą už kiekvieną tinkamą žemės išteklių. Nėra jokios logiškos alternatyvos, jeigu mūsų, kaip žmonių giminės, galutinis tikslas yra išgyventi, turime sekti visumos eigą. Tai supratę, galime pagalvoti apie gamybą. Kaip mes visą tai naudosime? Koks bus gamybos procesas ir ką mums reikės nuspręsti, kad būtų kiek įmanoma optimaliau pasiekta didžiausia darna? Pirmiausia, prieš mūsų akis iškyla faktas, kad turime nuolatos tikrinti ir saugoti. Planetos ištekliai yra iš esmės baigtiniai, tad svarbu, kad būtume strategiški. Strateginis išsaugojimas – raktas. Antras dalykas, kurį suvokime, kai kurie resursai nėra tokie geri savo veikimu kaip kiti. Tiesą sakant, kai kuriuos iš jų naudojant, atsiranda baisus poveikis aplinkai, kuris yra nuolatinis mūsų pačių sveikatos stabdis. Pavyzdžiui, nafta ir iškastinis kuras, kad ir kaip mažinant, vis tiek išleidžia žalingas medžiagas į aplinką. Todėl yra svarbu, kad stengtumėmės juos naudoti tik tada, kai tikrai reikia, jeigu iš viso reikia. Laimei, matome gausybę potencialių energijos šaltinių. Saulės, vėjo, potvinių, atoslūgių, bangų, šilumos skirtumų, geoterminių. Todėl galime objektyviai strateguoti, ką ir kur naudosime, kad išvengtume atgalinio poveikio ar gamybos ir naudojimo padarinių, žalojančių aplinką ir mus tuo pačiu. Tai galime pavadinti strateginiu saugumu, kuris sietųsi su mūsų strateginiu išsaugojimu. Bet gamybos strategijos čia nesibaigia. Mums reikės efektyvumo strategijos, patiems gamybos mechanizmams. Atrandame, kad yra maždaug trys aiškios taisyklės, kurių turime laikytis. Pirmoji, kiekvienas daiktas, kurį gaminame, turi kiek įmanoma ilgiau išsilaikyti. Suprantama, kuo dažniau daiktai lūžta, tuo daugiau resursų mums reikės jiems pakeisti. Ir tuo daugiau liks atliekų. Antroji, kai daiktai sulūžta, ar dėl kokios nors priežasties nebegalime naudoti, yra svarbu, kad surinktume ir perdirbtume, kiek įmanoma daugiau. Todėl gamybos planai turi į tai atsižvelgti iš karto, pačioje pradinėje stadijoje. Trečioji, greitai besivystančios technologijos, tokios kaip elektronika, turi tendenciją sparčiais tempais pasenti morališkai, todėl turėtų būti sukurtos taip, kad jas būtų galima fiziškai atnaujinti. Juk mes nenorime išmesti viso kompiuterio tik dėl to, kad viena jo detalė sulūžo ar paseno. Todėl detalės kurtume taip, kad jos būtų lengvai atnaujinamos. Kiekviena detalė standartizuota ir universaliai pakeičiama. Iš anksto pritaikyta numatomiems technologiniams pokyčiams. O kai suprasime, kad strateginio išsaugojimo, strateginio saugumo ir strateginio efektyvumo mechanizmai yra grinai techninio pobūdžio, neturintis jokios žmogiškos nuomonės ar šališkumo, mes paprasčiausiai suprogramuosime šitas strategijas į kompiuterį, kuris pavers ir suskaičiuos visus reikiamus kintamuosius, leisdamas mums visada pasiekti patį geriausią darnios gamybos metodą. Grįsta tuo metu supratimu, nors tai gali skambėti per daug sudėtingai, tai juk tai yra išgirtasis skaičiuotuvas. Jau nekalbant apie tai, kad įvairiausios tokios sprendžiančios ir kontroliuojančios sistemos jau dabar yra naudojamas visame pasaulyje atskiriems tikslams. Tai tiesiog išplėtojimo procesas. Taigi, dabar turime ne tik išteklių valdymo sistemą,
bet ir gamybos valdymo sistema. Abiejos lengvai gali būti automatizuotos, padidinant efektyvumą, išsaugojimą ir saugumą. Informacinė realybė yra tokia, kad žmogaus ar net grupės žmonių protas negali pastebėti to, kas turi būti pastebėta. Tai turi ir gali būti vykdoma kompiuteriais. Tai mus atveda į kitą lygmenį – paskirstymą. Kokios darnos strategijos čia vaidina vaidmenį? Kadangi žinome, kad trumpiausias atstumas tarp dviejų taškų yra tiesi linija ir kad energija naudojama efektyviau, transporto priemonėms nukeliaujant trumpesnį atstumą, gaminti daiktus viename žemyne ir plaukdyti juos į kitą, turi prasmės tik tada, kai tie daiktai tiesiogiai negali būti pagaminti toje teritorijoje. Kitaip tai tik eikvojimas. Turime lokalizuoti gamybą, kad paskirstimas būtų paprastas, greitas ir nereikalautų daug energijos. Pavadinkime tai artimumo strategija, kuri tiesiog reiškia, kad sutrumpintume daiktų kelionę kiek tik įmanoma, ar tai būtų žaliavos ar baigtiniai vartojimo produktai. Žinoma, būtų gerai žinoti, kokias prekes transportuojame ir kodėl. Tai jau patenka į paklausos kategoriją, o paklausa yra tiesiog tai, ko žmonėms reikia, kad būtų sveiki ir gyventų kokybišką gyvenimą. Žmogaus materialinių poreikių spektras aprėpia pirmo būtinumo gyvybiškai svarbius dalykus, tokius kaip maistas, švarus vanduo ir būstas, ir socialinius bei rekreacinius dalykus, leidžiančius atsipalaiduoti, ir skirtus asmeniniams socialiniams pomėgiams, svarbiems žmogaus ir socialinės sveikatos faktoriams. Taigi, labai paprastai darome kitą tyrimą. Žmonės išreiškia savo poreikius, nustatoma paklausa ir prasideda gamyba, pagrįsta ta paklausa. O kadangi skirtingų prekių paklausos lygiai natūraliai bus nepastovus ir keisis skirtingose regionuose, turėsime sukurti paklausos paskirstimo stebėjimo sistemą, kad išvengtume perviršio ir trūkumo. Žinoma, ši idėja yra sena. Ji šiandien naudojama kiekviename dideliame prekybos tinkle prekių valdymui. Tik šiuo atveju stebėsina vyks globaliu mastu. Bet palaukite, mes negalėsime pilnai suprasti paklausos, jeigu neišsiaiškinsime, kaip pats daiktas naudojamas. Ar logiška ir tvaru kiekvienam žmogui turėti viską, kas pagaminama, nepaisant to, kiek tai naudojama? Ne. Tai būtų tiesiog švaistu ir neefektyvu. Jeigu asmeniui reikia daikto, bet tik, sakykime, vidutiniškai 45 minutėms per dieną, tai daug efektyviau būtų, jei tas daiktas būtų prieinamas tiek jam, tiek kitiems, kaip prireikia. Daugelis pamiršta, kad jiems reikia ne daikto, o jo paskirties. Kai suprasime, jog pats daiktas yra svarbus tik tiek, kiek jo nauda, pamatysime, kad išorinis apribojimas, arba tai, ką dabar vadiname nuosavybė, aplinka yra nepaprastai išvaistu ir nelogiška, fundamentale ekonominė prasme. Taigi turime sugalvoti strategiją, kuri vadintųsi strateginiu prieėjimu. Tai būtų mūsų paklausos paskirstimo stebėjimo sistemos pagrindas, kuris užtikrintų, kad gyventojų poreikiai būtų patenkinti, pasiekiant tai, ko tik reikia ir kada tik reikia. O fiziškai tie daiktai bus pasiekiami per centralizuotus ir regioninius prieigos centrus, kas yra visiškai prasminga, nes tie centrai bus labai arti gyventojų. Ir žmogus tiesiog galės ateiti, pasiimti, ko jam reikia, panaudoti, o pasinaudojęs, kai nebereikia sugražinti. Panašių principų, kaip dirba bibliotekos. Beje, tie centrai ne tik egzistuotų šalia bendruomenės, panašiai kaip vietinės parduotuvės, bet specializuoti prieigos centrai būtų tam tikrose vietose, kur dažniausiai naudojami kurie nors daiktai, taupant energiją, mažinant transportavimą. Kai ši paklausos stebėjimo sistema pradės veikti, ji bus sujungta su gamybos valdymo sistema ir, žinoma, su išteklių valdymo sistema. Tokiu būdu sukuriant jungtinį dinamiškai atsinaujinantį globalų ekonomikos valdymo mechanizmą, kuris tiesiog užtikrins darną, pradedant nuo baigtinių resursų vientisumo garantijos, baigiant užtikrinimu, kad gaminsime kiek įmanoma geriausius ir būtiniausius gaminius, paskirstydami viską pačiu sumaniausiu ir efektyviausiu būdu. Šio išsaugojimo pagrįsto metodo rezultatas, kuriam daugelis intuityviai priešinasi, yra logiškas, pamatuotas, empirinis išsaugojimo ir efektyvumo procesas, vienintelis galintis tiksliai apibrėžti tikrąją žmogaus darną Žemėje,
kuris tikėtina paskatins tai, ko niekada nebuvo žmonijos istorijoje. Pasiekiama gausybė. Ne tik tam tikram pasaulio žmonių procentui, bet visai civilizacijai. Šis ekonominis modelis, kuris ką tik buvo apibendrintas, šis atsakingas sisteminis metodas, visos žemės resursų valdymas ir procesas, skirtas dar kartą niekam kitam, tik pasirūpinti visą žmoniją kaip visumą, pačiu efektyviausiu ir tvariausiu būdu, gali būti vadinamas ištekliais grįsta ekonomika. Ši idėja buvo apibrėžta 8-ame dešimtmetyje socialinio inžinieriaus Žako Fresko. Jis jau tada suprato, kad visuomenė yra pakeliui į savęs ir gamtos sunaikinimą, netvari visais atžvilgiais. O jeigu niekas nepasikeis, vienaip ar kitaip sunaikinsime save patys. Ar visi šie dalykai, kuriuos sakote, Žakai, gali būti pastatyti su mūsų dabartinėmis žiniomis? O gal jūs spėjate, remdamiesi šių dienų žiniomis? Ne, visi šie dalykai gali būti pastatyti su mūsų dabartinėmis žiniomis. Užtruktų 10 metų pakeisti žemės paviršių. Atstatyti pasaulį, paverčiant jį antroju Edeno sodu, tai jūsų pasirinkimas. Ginklavimas į varžybų kvailystę. Ginklų tobulinimas. Bandymas mūsų problemas išspręsti politiškai, išrenkant tą politinę partiją ar aną politinę partiją. Visa politika yra panirusi į korupciją. Dar kartą noriu pasakyti. Komunizmas, socializmas, fašizmas, demokratija, liberalai. Mes norime įtraukti žmonės. Visas organizacijas tikinčias geresnių žmogaus gyvenimą. Nėra negrų problemų, lenkų problemų, žydų problemų, graikų problemų, ar moterų problemų. Visos jos yra žmonių problemos. Aš nieko nebijau, aš niekam nedirbu. Niekas manęs negali atleisti iš darbo, aš neturiu boso. Man baisu gyventi visuomenėje, kurioje mes dabar gyvename. Mūsų visuomenė negali būti palaikoma tokios nekompetencijos. Privataus verslo sistema buvo puiki prieš 35 metus. Tada paskutinį kartą jį buvo naudinga. Dabar turime pakeisti savo mąstymą arba išnyksime. Ateities siaubo filmai rodys mūsų visuomenę, kaip ji nepasiteisino, ir politika. Taip pat bus siaubo filmo dalis. Daugelis žmonių šiandien naudoja terminą šaltas mokslas, nes jis yra analitinis. Ir jie net nežino, ką reiškia analitinis. Mokslas reiškia didesnis priartėjimas prie to, kaip pasaulis veikia iš tikrųjų. Yra tiesos sakymas, yra kaip yra. Mokslininkai nesistengia sutarti su žmonėmis. Jie praneša jiems savo atradimus. Jie privalo visko abejoti. Ir jei koks mokslininkas atlieka eksperimentą, kuris parodo, kad tam tikros medžiagos yra tam tikro stiprumo, kiti mokslininkai turi galėti pakartoti tą eksperimentą ir gauti tokius pačius rezultatus. Net jei mokslininkui atrodo, kad lėktuvas sparnas, remiantis matematiniais apskaičiavimais, gali išlaikyti tam tikrą svorį, jie vis tiek krauna ant jo maišus su smėliu, kad pamatytų, kada jis sulūš ir sako, žinote, mano skaičiavimai yra teisingi arba neteisingi. Man patinka ši sistema, nes joje nėra šališkumo. Ir galvojimo, kad matematika gali išspręsti visas problemas. Matematiką taip pat reikia tikrinti. Aš manau, kad kiekvieną sistemą, kurią galima patikrinti, reikia patikrinti. Ir kad visi sprendimai turėtų remtis tyrimais. Išteklių ekonomika yra tik mokslinis metodas pritaikyti socialiniams poreikiams. Požiūris, kurio šiandienos pasaulyje visiškai nėra. Visuomenė yra techninis išradimas. Ir patys efektyviausi metodai rūpinti žmogaus sveikata, gamyba, platinimų, mokslo infrastruktūra ir panašiais dalykais, glūdi mokslo srityje ir technologijose. Ne politikoje ir ne monetarinėje ekonomikoje. Tai veikia taip pat metodiškai, kaip pavyzdžiui lėktuvas. Ir nėra respublikoniško ar demokratiško būdo pagaminti lėktuvą. Panašiai ir gamta yra fizinis referentas, kurį naudojame įrodyti savo mokslui. Ji yra sistema, atsiskleidžianti, kai imame ją geriau suprasti. Tiesą sakant, jai nesvarbu, ką tu asmeniškai galvoji ar ką laikai tiesa. Tiksliau, ji leidžia tau rinktis. Gali mokytis ir prisiderinti prie natūralių dėsnių, bei elgtis atitinkamai, nuolat kurti gerą sveikatą ir darną. Arba gali plaukti prieš srovę, bet nesėkmingai. Visiškai nesvarbu, kuo tu tiki, gali pabandyti dabar pat atsistoti ir pasivaikščioti šalia esančią sieną, bet traukos dėsnis tau neleis. Jei nevalgysi, mirsi. Jei vos gimusi tavęs nepalies, mirsi. Kad ir kaip žiauriai tai skambėtų, gamta yra diktatorė. Ir mes galime arba paklusti ir siekti harmonijos su ja, arba kęsti neišvengiamas neigiamas pasekmes.
Taigi, resursų ekonomika yra niekas kita, kaip įrodytų gyvybė palaikančių idėjų rinkinys, kur visi sprendimai remiasi optimalia žmogaus ir aplinkos darna. O nuo jos priklauso empirinis gyvenimo pagrindas, kur kiekvienas žmogus yra reikalingas, nepriklausomai nuo jo politinių ar religinių pažiūrų. Šiame teiginėje nėra jokio kultūrinio relativizmo. Tai nėra nuomonės klausimas. Žmogaus poreikiai yra žmogaus poreikiai. Ir gyvenimo būtinybių prieinamumas, tokių kaip švarus oras, maistas ir švarus vanduo, kartu su teigiama, stabilia, puoselėjančia ir nesmurtinė aplinka, yra būtinas mūsų psichiniai ir fiziniai sveikatai, mūsų evoliuciniam tinkamumui, taigi pačiam rūšies išlikimui. Ištekliais grįsta ekonomika, remtusi prieinamais ištekliais. Negali tiesiog atvežti daug žmonių į salą ar pastatyti miestą su 50 tūkstančių žmonių, neturint prieimo prie gyvenimo būtinybių. Taigi, kai kalbu apie visapusišką sistemų pritaikymą, turiu omeny visų pirma teritorijos inventorizaciją ir nustatymą, ką tas plotas mums gali duoti, ne tik iš architektūrinės pozicijos, ne tik iš projektavimo pozicijos. Projektavimas turi remtis viskuo, kas reikalinga, pagerinti žmogaus gyvenimą. Tai aš vadinu kompleksinių mąstymo būdų. Maistas, rūbai, prieglobstis, šiluma, meilė, visi šie dalykai yra būtini. Ir atimdami iš žmonių bent vieną, sukūrėme prastesnį žmogų, mažiau gabų funkcionuoti. Kaip anksčiau jau minėta, išteklių ekonomikos pagrindas yra globalių sistemų prieiga prie gavybos, produkcijos ir paskirstimo, kurios paremtos tikrų ekonominių mechanizmų ar strategijų rinkiniu, kurios garantuoja efektyvumą ir darną kiekvienoje ekonomikos srityje. Taigi, tęsiant šią minčių seką dėl logiško projektavimo, kas dar yra mūsų lygtyje, kur visa tai materializuojasi? Miestuose. Miestų iškilimas yra šiuolaikinės civilizacijos svarbiausias bruožas. Jų vaidmuo sukurti gyvybiškai svarbių dalykų lengvą pasiekiamumą, tuo pačiu didinant socialinę paramą ir bendromiškumą. Taigi, kaip suprojektuoti idealų miestą? Kokią formą jam duoti? Kvadrato? Trapecijos? Na, turint omeny, kad mums teks daug judėti, galėtume vardant paprastumo suvienodinti atstumus, sukurti apskritimą. Kas turėtų būti mieste? Žinoma, mums reikia gyvenamosios ir prekių gamybos teritorijų, energijos, tiekimo ir žemės ūkio teritorijų. Taip pat žmonėms reikalingas puoselėjimas, kultūra, gamta, poilsis ir švietimas. Taigi įkurkime parką po atviru dangumi, pramoginių renginių zoną, kultūrinėms reikmėms ir bendravimui, švietimo ir tyrimų įstaigas. Kadangi dirbame su apskritimu, būtų racionalu visą tai išdėstyti juostomis, priklausomai nuo reikalingos žemės kiekio, taip palengvinant susisiekimą. Labai gerai. Dabar imkime detalių. Pirmiausia, turime apgalvoti centrinę miesto kaip organizmo infrastruktūrą. Tai galėtų būti vandens, prekių, atliekų ir energijos gabenimo kanalai, visai kaip dabartinės miesto vandentiekio sistemos po žemę. Tik išplėstume kanalų paskirtį, kad įtrauktume atliekų perdirbimą ir visko išplatinimą. Daugiau jokių paštininkų ir šiukšlininkų. Viskas įmontuota. Galėtume naudoti automatizuotus, pneumatinius vamzdžius ir panašias technologijas. Tai pritaikoma ir transportui. Jį reikia strategiškai integruoti į sistemą, siekiant sumažinti pavienių automobilių kiekių, ar net visiškai jų atsisakyti. Elektriniai tramvajai, konvejeriai ir magnetiniai traukiniai galėtų jūs nugabenti praktiškai į bet kurią miesto vietą, netgi aukštyn ar žemyn, ir netgi jungtųsi su kitais miestais. Žinoma, jei automobilį vis dėlto prireiktų, jis būtų valdomas palydovu, nes taip saugiau. Tiesą sakant, ši technologija galėtų būti pritaikyta jau dabar. Daugiau nei milijonas žmonių žuvo automobilių avarijose kasmet, apie 50 milijonų sužeidžiami. Tai yra absurdiška ir to vykti neturėtų. Su produktyviu miesto dizainu ir automobiliais, kurių nereikia vairuoti, galima beveik visiškai išvengti mirčių. Žemės ūkis. Šiandien, naudodami nesistemingus išlaidų mažinimo metodus, pesticidus, besaikius trašų kiekius ir kitas priemonės,
mes sėkmingai sunaikinome didelę ariamos žemės dalį planetoje, neminint, kad tuo pačiu smarkiai apnuodijome savo kūnus. Tiesą sakant, pramonės jūrų cheminių toksinų aptinkama beveik kiekvieno žmogaus organizme, netgi kūdikių. Laimei, turime ryškią alternatyvą – bedirbės priemonės – hidroponika ir aeroponika, kurios sumažins trašų ir vandens būtinybę iki 75% lyginant su esamu naudojimu. Maistas gali būti organiškai auginamas pramoniniais kiekiais, uždarose vertikaliose fermose, pavyzdžiui, 50 aukštų vieno akro sklypų, praktiškai išnaikinančių poreikį naudoti bet kokius pesticidus ar angliavandenius. Tai yra maisto pramonės ateitis. Produktyvu, švaru ir gausu. Taigi, tokios pažangios sistemos ir būtų dalis to, kas sudarytų žemės ūkio zoną, kurioje augtų visiems miesto žmonėms reikalingas maistas. Nebūtų poreikio nieko importuoti iš kitur, taupant laiką, atliekas ir energiją. Kalbant apie energiją, energijos žiedas puikiai veiktų sistemose, kurios išgauna elektrą iš mūsų gausių bei atsinaujinančių šaltinių. Tai yra vėjo, saulės, geoterminių, karščių, diferencialų, o esant arti vandens telkinių, potvinių ir bangų energijos. Siekiant išvengti trukdžių ir užtikrinti teigiamą grįžtančiosios energijos kiekį, šie šaltiniai veiktų integruoti į sistemą ir esant poreikiui, tiektų energiją vieni kitiems ir kauptų atliekamą energiją dideliuose kondensatoriuose, po žemė, kad niekas nebūtų švaistoma. Ne tik miestas pats apsirūpintų energiją, tam tikros struktūros jie gamintųsi individualiai, generuodamas elektrą foto galvaninių elementų dažais, konstrukcijos lėgio keitikliais, terminės poros efektu ir kitomis esamomis, bet nenaudojamomis technologijomis. Žinoma, peršasi klausimas. Kaip šios technologijos ir visos reikalingos gėrybės bus apskritai sukurtos? Priėjome prie gamybos. Pramoninė zona, neskaitant ligoninių ir panašių dalykų, būtų gamybos fabrikų centru. Į jį visiškai lokalizuota, reikalingos žaliavas, žinoma, pasiektų globalios resursų sistemos valdymo būdu. Kaip jau minėta, poreikio savaime diktuotų miesto gyventojų skaičius. Kalbant apie gamybos mechanizmus, turime paminėti naują galingą fenomeną, kuris žyptelėjo žmogaus istorijoje visai neseniai ir pamažu viską keičia. Tai vadinama mechanizacija arba darbo automatizacija. Jei apsižvalgysi aplink, pamatysi, kad beveik viskas, kas šiais laikais naudojama, yra pagaminta automatų. Tavo batai, tavo rūbai, tavo buitinė technika, tavo mašina ir taip toliau. Visa tai pagaminta mašinos, automatiniu būdu. Ar galima sakyti, kad visuomeniai nepadarė įtakos šie didžiuliai technologiniai pasiekimai? Žinoma, ne. Šios sistemos tikrai diktuoja naujas struktūras ir naujus poreikius. Jos parodo, kad dauguma dalykų yra atgyvenę. Taigi mūsų išsivystymo lygis vis kyla. Ir technologijų naudojimas vis plečiasi. Taigi, automatizacija be abejonės tęsis. Negali sustabdyti technologijų, kurios yra prasmingos. Technologinis darbo automatizavimas yra kiekvienos esminės socialinės transformacijos žmonijos istorijoje pagrindas. Nuo žemės ūkio perversmo ir plūgo išradimo, iki pramonės perversmo ir variklio išradimo, iki informacinio amžiaus, kuriame gyvename, dėl labiau pažengusios elektronikos ir kompiuterių išradimo. Dėl šiandieninių pažangių gamybos metodų, mechanizacija vystosi savaime. Ji tolsta nuo tradicinio atskirų detalių rinkimo į bendrą konfigūraciją metodo ir artėja prie pažangesnio kūrybos metodo, viso produkto per vienintelį procesą. Kaip ir dauguma inžinierių, mane žavi biologija, nes ji yra pilna neįprastų sandaros pavyzdžių. Biologija yra mokslas apie dalykus, galinčius sukurti savęs kopiją. Tai geriausias mūsų turimas gyvybės apibūdinimas. Vėlgi, kaip inžinierių mane visada intrigavo mašinų, gebančių save nukopijuoti idėją. RepRap yra trimatis spausdintuvas. Tai yra spausdintuvas, prijungiamas prie kompiuterio. Tik užuot gaminęs dvimačius popieriaus lapus su atvaizdais, jis kuria fiziškai realius trimačius objektus. Trimačiai spausdintuvai visiškai nėra naujiena, jie egzistuoja jau maždaug 30 metų. RepRap išskirtinumas yra tas, kad jis gali atkurti daugelį savo dalių. Taigi, turėdamas vieną, tu gali pagaminti dar vieną,
ir atiduoti draugui. Taip pat gali pasigaminti daugiau kitų naudingų dalykų. Nuo įprastų namų apyvokos daiktų esančių namuose iki viso automobilio korpuso, pagaminamo vienu veiksmu. Pažangi automatinė 3D spausdinimo technologija gali būti panaudota beveik visose gamybos srityse, įskaitant namų statybą. Konstrukcijų spausdinimas ir yra gamybos technologija. Taip vadinamas 3D spausdinimas, kai tiesiogiai kuri 3D objektus pagal kompiuterinį modelį, naudojant konstrukcijų spausdinimą, būtų įmanoma pastatyti 186 kvadratinių metrų namą per dieną, naudojant tik mašinų darbą. Priežastis, dėl ko žmonės domisi automatizuota statyba, yra ta, kad ji atneša nemažai naudos. Pavyzdžiui, statybose darbas yra intensyvus. Ir nors šiame sektoriuje visuomeniai kuriamas darbo vietos, čia yra ir savų trūkumų bei sunkumų. Pavyzdžiui, statybos yra pavojingiausia darbų sritis iš visų. Labiau nei kalnakasyba ar žemdirbystė. Beveik kiekvienoje šalyje statybose įvyksta daugiausiai nelaimių. Kitas aspektas yra atliekos. Jau vidutinio namo statyba palieka 3-7 tonas atliekų. Taigi, jei pažvelgtume į statybos poveikį, jis yra didžiulis. O apie 40% visų medžiagų pasaulyje yra panaudojama statyboms. Tai didžiulis energijos ir resursų švaistimas. Be to ir milžiniška žala aplinkai. Namų statyba, naudojant plaktukus, vinis ir medieną. Esant tokio lygio šiandieniniai technologiniai pažangai, yra ir bus absurdas kurti darbininkų klasę, atsižvelgiant į Jungtinių Valstijų pramonę. Neseniai ekonomisto Davido Atoro iš Masačusetso technologijos instituto atliktame tyrime teigiama, kad mūsų vidurinioji klasė yra pasenusi ir pakeičiama mašinomis. Tiesiog mechanizacija yra produktyvesnė, efektyvesnė ir tvaresnė už žmogaus darbą beveik visose šiandienos ekonomikos sektoriuose. Mašinoms nereikia atostogų, pertraukėlių, draudimo, pensijų ir jos gali dirbti 24 valandas per parą, kasdien. Gamybinis potencialas ir tikslumas yra žymiai didesnis nei žmogaus darbo. Esmė, žmogaus darbas, pagrįstas veiksmų kartojimu, paseno ir yra nepraktiškas visame pasaulyje. O dabartinis nedarbo lygis, kurį matome visur aplink, yra pasekmė šios technologinio veiksmingumo evoliucijos. Metų metus rinkos ekonomistai atmetinėjo šį augantį modelį, kurį dabar galima pavadinti technologiniu nedarbu, nes nauji sektoriai visuomet atrodė atsirandantis tam, kad vėl įdarbintų atleistus darbuotojus. Šiandien teliko viena realis rytis – paslaugų sektorius. Joje dirba virš 80% Amerikos darbo jėgos, o labiausiai industrializuotose šalyse išlaikoma panaši dalis. Tačiau dabar šiam sektoriui naujus iššūkius kelia automatizuoti kioskai, restoranai ir netgi automatizuotos parduotuvės. Šiandien ekonomistai galiausiai pripažįsta tai, ką neigia daugelį metų. Technologinis nedarbas ne tik didina dabartinę darbo jėgos krizę visame pasaulyje dėl pasaulinio ekonomikos nuosmukio, bet kuo gilesnė tampa ekonominė depresija, tuo sparčiau mechanizuojama pramonė. Niekaip nesuvokima tai, kad kuo greičiau jie mechanizuos taupydami pinigus, tuo daugiau žmonių jie pakeis, tuo labiau jie sumažins žmonių perkamąją galią. Tai reiškia, kad kol korporacijos gali gaminti viską dar pigiau, vis mažiau ir mažiau žmonių turės pinigų ką nors nusipirkti, nepaisant tų prekių pigumo. Pagrindinė mintis ta, kad žaidimas, darbas dėl pajamų, iš lėto baigėsi. Tiesą sakant, jei akimirką pagalvotumėt apie darbus, kurie šiandien yra, kuriuos, jei panorėtumėt, tuoj pat galėtų pakeisti mašinos. 75% viso pasaulio darbo jėgos galėtų jau rytoj būti mechanizuota. Štai kodėl ištekliais grįstoje ekonomikoje nėra monetarinės sistemos. Nėra pinigų, nes jų nereikia. Ištekliais grįsta ekonomika pripažįsta mechanizacijos veiksmingumą ir priima ją už tai, ką ji daro. Ji nesipriešina, kaip dabar darome mes. Kodėl? Nes yra visiškai neatsakinga būti abejingam veiksmingumui ir tvarumui. Tai mus gražina atgal į mūsų miestų sistemą. Viduryje yra centrinis kupolas, kuriame laikomas ne tik švietimo įstaigos ir transportavimo centras.
bet ir valdymo centras, reguliuojantis miesto techninės operacijas. Tiesą sakant, miestas yra automatizuota mašina. Kiekviename technikos lygyje turinti sensorius ūkio progreso sekimui, energijos kaupimui, gamybai, skirstimui ir panašiai. Kaip manote, ar žmonės sugebėtų suvaldyti šias operacijas, avarijos atveju ar panašiai? Tikriausiai taip. Bet šis skaičius laikui bėgant mažėtų, nes tobulinimai nenutrūktų. Vis dėlto, šiandien galbūt prireiktų 3% miesto populiacijos atlikti šiam darbui, jei jį tinkamai paskirstytume. Ir galiu jūs užtikrinti, kad ekonominėje sistemoje, kuri iš tiesų yra sukurta jumis rūpintis ir užtikrinti jūsų gerovę, iš jūsų, nereikalaujant kasdien paklusti privačiai diktatūrai, dažniausiai darbui, kuris yra arba techniškai nereikalingas, arba socialiai betikslis, tuo pačiu stengintis susidoroti su nesama skola, stengintis sudurti galą su galu, aš jūs užtikrinu, žmonės itin nori aukos savo laiką, kad išlaikytų ir tobulintų sistemą, kuri išties jais rūpinasi. Ir kartu su šia paskata, dažnai daroma prielaida, kad jei nebūtų išorinio spaudimo užsidirbti pragyvenimui, žmonės tik sėdėtų ir nieko neveiktų, virsdami storoliais tinginiais. Tai yra nesąmonė. Dabartinė mūsų darbo sistema ir yra skatinanti tingumą, o ne jį panaikinti. Jei prisimintumėte, kai buvote vaikas, gyvybingas, besidomintis naujais dalykais, greičiausiai kūrėte ir tyrinėjote, bet laikui bėgant sistema jūs vertė susitelkti į tai, kaip uždirbti pinigų. Ir nuo ankstyvojo ugdymo iki studijų universitete buvote ribojamas tik tam, kad taptumėte padaru, tarnaujančiu kaip krumpliaratis modelyje, kuris visą, kas geriausia, atiduoda eiliniam 1% žmonių. Moksliniai tyrimai parodė, kad iš tiesų žmonių nemotyvuoja piniginis atlygis. Kai kalbama apie išradingumą ir kūrybą, pati kūryba yra atlygis. Tiesą sakant, pinigai tinka kaip paskatinimas tik monotoniškiams kasdieniniams veiksmams, funkcijoms, kurias, kaip jau parodėme, gali atlikti mašinos. Kalbant apie inovacijas, žmogaus proto panaudojimą, piniginis paskatinimas parodė esantis kliūtimi, trikdančia ir menkinančia kūrybingą mąstymą. Tai paaiškina, kodėl Nikola Tesla, broliai Raitai ir kiti išradėjai, kurie smarkiai prisidėjo prie dabartinio pasaulio, nebuvo vedami finansinių interesų. Pinigai yra netikras paskatinimas ir sukelia 100 kartų daugiau žalos, negu suteikia pagalbos. Labas rytas, mokiniai. Nurimkite, prašau. Pirmiausia, norėčiau apeiti visą klasę ir paklausti, kuo kiekvienas iš jūsų norėtų būti, kai užaugs? Kas norėtų pradėti? Ko norėtum tu, Sara? Kai užaugsiu, noriu dirbti McDonald'e kaip mano mama. O, šeimos tradicijos. Ko norėtum tu, Linda? Kai aš užaugsiu, būsiu prostitute Niujorko gatvėse. O, kerinti moteris, labai ambicinga. O kaip tu, Tommy? Kai aš užaugsiu, būsiu turtingas elitinis verslininkas, kuris dirbs Wall Street'e ir pelnysis iš kitų šalių ekonomikos žlugimo. Verslumas ir puiku matyti tarp kultūrinių interesų. Kultūros aukos. Kaip minėta anksčiau, ištekliais grįsta ekonomika naudoja mokslinius metodus socialiniams poreikiams. Ir tai nėra vien techninis produktyvumas. Joje taip pat atsižvelgiama į žmogaus ir visuomenės gerovę ir kas ją suteikia. Kaip socialinė sistema gali būti gera, jei ji nekuria laimės ir taikaus sugyvenimo. Taigi, svarbu pažymėti, kad pašalinius piniginę sistemą ir suteikius gyvenimo būtinybės, pamatytume nusikalstamumo visame pasaulyje sumažėjimą iki 95% beveik iš kart, nes nebūtų ko vokti, savintis, sukčiauti ir panašiai. 95% žmonių esančių kalėjimuose ten pateko dėl su pinigai susijusio nusikaltimo ar narkotikų, o narkomanija yra sutrikimas, ne nusikaltimas. O kaip gilikė 5%? Tikrai žiaurus. Apie kuriuos manoma, kad jie yra žiaurus vien tam, kad būtų žiaurus. Ar jie yra blogi žmonės? Aš nuoširdžiai manau, kad tai yra visiškas laiko švaistimas vertinti žmonių žiaurumą.
pagal moralinės normas, nes tai nė trupučio nepagilina mūsų supratimo apie žiauraus elgesio priežastis ar jo prevenciją. Žmonės kartais klausia, ar aš tikiu atleidimu nusikaltėlėms. Mano atsakymas yra, ne, aš netikiu atleidimu nekiek. Daugiau negu tikiu pasmerkimu. Tik jeigu mes kaip visuomenė galime laikytis tokio pat požiūrio į žiaurumą, kaip į sveikatos ir prevencinės medicinos problemą, užuot laikę tai moraliniu blogiu. Tik tada, kai galėsime pakeisti savo pačių požiūrius, prielaidas ir vertybės, tik tada mums pagaliau pasiseks sumažinti žiaurumo lygį, o ne jį stimuliuoti, ką darome dabar. Kuo labiau ieškome teisingumo, tuo labiau esame įskaudinti, nes nėra jokio teisingumo, yra tik tai, kas yra ir viskas. Kitaip sakant, žmonės yra sąlygoti būti fanatiškais rasistais. Jie yra užauginti aplinkoje, kuri tai propaguoja. Tad kodėl dėl to kaltiname žmogų? Jie yra subkultūros aukos. Todėl jiems reikia padėti. Esmė ta, kad turime perorganizuoti aplinką, kuri kuria neįprastą elgesį, nes ji yra problema, o nesodinti žmogų į kalėjimą. Štai kodėl teisėjų ir advokatų pasirinkimo laisvės ir panašios idėjos yra pavojingos, nes jos klaidina, kad tas žmogus yra blogas, o tas žmogus yra serijinis žudikas. Serijiniai žudikai yra sukūrėmi, kaip ir kariai tampa serijiniai žudikai su kulkosvaidžiais. Jie tampa žudimo mašinomis, bet niekas nežiūri juos kaip į žmogžudžius, nes tai yra natūralu. Mes kaltinam žmonės. Mes sakom, šis vyras buvo nacis, jis kankino žydus. Ne, jis buvo išauklėtas kankinti žydus. Kai tik priimi faktą, kad žmonės turi individualius pasirinkimus ir yra laisvi rinktis. Laisvė rinktis reiškia neturėti išorinės įtakos. Ir aš visiškai negaliu to suprasti. Visų mūsų pasirinkimams daroma įtaka. Kultūros, kurioje gyvename, mūsų tėvų ir vyraujančių vertybių. Mes esame paveikti, todėl negali būti laisvų pasirinkimų. Kokia šalis yra geriausia pasaulyje? Teisingas atsakymas. Visame pasaulyje nebuvau ir nežinau pakankamai apie skirtingas kultūras, kad galėčiau atsakyti į šį klausimą. Nepažįstu nei vieno, kuris taip kalbėtų. Jie sako, tai sena gera JAV, tai geriausia šalis pasaulyje. Nėra jokios apklausos, ar buvai Indijoje, ne, ar buvai Anglijoje, ne, ar buvai Prancūzijoje, ne. Tai kuo remdamasis darai tokią prielaidą? Jie negali atsakyti, jie supyksta. Jie sako, Velnių, kas tu toks, kad sakytų man ką galvoti? Žinote, nepamirškite, jūs turite reikalą su nemastančiais žmonėmis. Jie nėra atsakingi už savo atsakymus. Jie yra kultūros aukos. Ir tai reiškia, kad jiems padarė įtaką jų kultūra. Ketvirta dalis – pakilimas. Diskutuojant apie ištekliais grįstą ekonomiką, dažnai pasigirsta tokie argumentai kaip Ei, palaukit minutėlį. Aš žinau apie ką jūs, juk tai marksizmas, drauguži. Stalinas nužudė 800 milijardų žmonių dėl idėjų kaip ši. Mano tėvas mirė gulage. Gerai, visi nusiraminkite. Komunistas, fašistas. Tu nemėgsti Amerikos. Gerai, visi nusiraminkite. Mirtis naujai pasaulio santvarkai. Ir kai publikos iracionalumas išauga, dėl šoko ir sumišimo, pasakotai netikėtai ištinka širdies smūgis. Ir tariamai komunistinės propagandos filmas nutrūksta. Sistemos klaida. Atsarginė kopija atstatyta. Žinai, aš kalbėdavau taip žmonėms, visokiose idėjų kalvėse. Na, žinai, kaip Romos klubas ir panašiai. Jie šaukia, marksistas. Ką, marksistas? Iš kur ištraukiat? Jie tiesiog užsiciklinę su ta etikete. Tai jų švento gralio taurė.
Ir žinot, juk taip paprasčiau. Žmonės manęs klausė, ar aš socialistas, komunistas ar kapitalistas. Atsakau, nei vienas. Kodėl manot, kad yra tik šie trys variantai? Šitie trys pavadinimai sukurti tų, kurie galvojo, kad gyvenam planetoje su neišsemiamais ištekliais. Nė viena iš tų politinių ideologijų net neįsivaizdavo, kad kada nors kažko gali pritrūkti. Aš manau, kad komunizmas, socializmas ir kapitalizmas bei fašizmas yra visuomenės vystimosi etapai. Neįmanoma peršokti staiga iš vienokios kultūros į kitokį. Pereiti reikia palaipsniui, bet kuriam izmui reikia gyvenimiško pagrindo, kurį aš labai paprastai apibūdinau kaip ir visas būtinas sąlygas, kurių reikia, kad vėl įkvėptume. Konkrečiai oras, kuriuo kvėpuojate, vanduo, kurį gaunate, saugumas, kurį turite, išsilavinimas, kuris yra prieinamas. Viskas, kuo mes dalinamės ir naudojamės, ir be ko negali apsieiti joks gyvenimas ar kultūra. Taigi, turime pradėti iš naujo, nuo gyvenimo pagrindų. Kai gyvenimo pagrindų nebėra joks izmas, jo tampa gyvenimo verties analizė. Likę už ribos. Tai tiesiog istorinis faktas, kad bet kurios konkrečios visuomenės, dominuojanti intelektualinė kultūra, atspindi tos visuomenės dominuojančios grupės interesus. Vergvaldžių visuomenėje požiūris į žmonės ir žmonių teisės atspindės vergvaldžių poreikius. Vėlgi, visuomenėje, paremtoje tam tikrų žmonių gale valdyti ir užsidirbti, iš milijonų kitų žmonių gyvenimų ir darbo, dominuojanti intelektualinė kultūra atspindės tos dominuojančiosios grupės poreikius. Taigi, jei pažvelgtumėte plačiau, idėjos pasklidusios psichologijoje, sociologijoje, politinėje ekonomikoje ir politikos moksle, iš esmės atspindė tam tikrus elito interesus. Akademikai, kurie per daug kitai gilinasi, dažnai sugretinami arba apšaukiami radikalais. Dominuojančios kultūros vertybės dažniausiai toleruoja ir įamžina tos kultūros vaisius. O visuomenėje, kurioje sėkmė ir statusas vertinami materialiais turtais, o ne socialinėmis vertybėmis, nesunku suprasti, kodėl šiandien pasaulis yra toks, koks yra. Susidurime su vertybių sistemos sutrikimu. Ji netekusi natūralumo, kai asmeninė ir socialinė gerovė nustumiama į antrą eilę už žalingų, dirbtinų turtų ir besaikio augimo. Ir šis sutrikimas, kaip koks virusas, persmelkia visus vyriausybės aspektus, žiniasklaidą, pramogų sferą, net mokymą ir jų struktūrą, įmontuoti mechanizmai, apsaugantis nuo bet kokių įsikišimų. Monetarinės rinkos religijos apaštalai, patys pasiskyrė save status quo gynėjais, yra nuolatinėje paieškoje, kaip apsisaugoti nuo minčių, kurios galėtų kištis į jų tikėjimą. Dažniausiai pasitaiko iš ankstinės poros. Jei tu ne respublikonas, reiškia demokratas. Jei ne krikščionis, greičiausiai satanistas. O jei tu manai, kad visuomenę galima iš esmės patobulinti bandant, ko gero, aš nežinau, pasirūpinti visais, tada tu tiesiog svajoklis. O klastingiausia iš visų, jei tu ne už laisvą rinką, tai tu apskritai prieš laisvę. Aš tikiu laisvę. Kas kart, kai girdžiu žodį laisvę, pasakyta bet kur, arba panaudota bet kokiose valdžios pranešimuose, iššifravus, tai reiškia blokavimą, galimybės maksimizuoti pinigų pavertimą didesniais pinigais privatiems jų savininkams. Taip yra, visa kita, ką jie sako, žmonėms reikia daugiau prekių, juk tai laisvė prieš tironiją ir panašiai. Kas kart, kai jūs tai išgirsite, galite taip ir dešifruoti. Ir manau, pastebėsite absoliutų atitikimą, kas kart, kai jie tai panaudoja. Ir tai savo ruoštų pavadinkim sintaksė, supratimą ir vertybės reglamentuojančią sintaksę. Taigi, jie reglamentuoja patys to nepripažindami, kad galėtų pasakyti, o aš visai netai turėjau omeny, nors iš tiesų turėjau. Čia kaip kalbėjimas gramatiškai taisyklingai ir žinojimas gramatikos taisyklių, kuriomis vadovaujasi, bet nepripažinimas, kad tokios iš vis egzistuoja. Taigi, mes turime, ką aš vadinu, valdančią vertybių sintaksę, slypinčią po visu tuo. Ir kas kart, kai jie panaudoja frazes vyriausybės įsikišimas, laisvės apribojimai ar laisvė, arba progresas, ar išsivystimas, galite dešifruoti tai, ką jie iš tiesų mano. Žinoma, kai girdite žodį laisvė, dažniausiai jis būna kartu su kažko panašiu į taip vadinamą demokratiją.
Stebėtina, kaip šiandien žmonės tiki, kad jie iš tiesų turi tinkamą įtaką valdžios veiksmams, pamiršdami, kad pats mūsų sistemos principas yra viskas parsiduoda. Vienintelis vertinamas balsas yra piniginis balsas. Ir nesvarbu, kiek koks nors aktyvistas šūkalios apie etiką ir atsakomybę, laisvos ekonomikos sistemoje visi politikai, visi įstatymai, taigi ir visa vyriausybė yra parduodama. Ir su visais tais bankų laidavimais 20 trilijonų sumai, besikupiančiais nuo 2007-ųjų suma pinigų, kuri galėtų pakeisti, tarkime, visą energetikos infrastruktūrą į pilnai atsinaujančių išteklių, vietoj begalės institucijų finansavimų, kurios visiškai nieko visuomeniai nepadeda. Tos institucijos galėtų būti uždarytos rytoj be jokių nuostolių. Aklas įtikinėjimas, jog politika ir politikai yra reikalingi žmonių gerovei, tebesitęsia. Esmė ta, kad politikai yra verslas, nieko nesiskiriantis nuo visų kitų rinkoje, kuriam savo interesai yra aukščiau bet ko kito. Giliai širdyje aš nuoširdžiai netikiu politiniais veiksmais. Manau, sistema susitraukia ir išsiplečia tiek, kiek jai reikia. Ji prisitaiko prie tų pokyčių. Manau, pilietinių teisų judėjimas buvo prisitaikymas iš žmonių valdančių šalių pusės. Aš manau, jie mato, kur glūdi jų pačių interesai. Jie supranta, kad duoti kažkiek laisvės yra gerai. Laisvė tai iliuzija. Duokim tiems žmogeliams kartą per metus prabalsuoti ir jie gaus beprasmio pasirinkimo iliuziją. Beprasmio pasirinkimo, kai lyg vergai einame ir sakome, o aš balsuoju. Debatų ribos šioje šalyje nustatomos dar net neprasidėjus debatams, nes visi būna įrėminami ir priversti atrodyti arba kaip komunistai, arba kaip koks nepaklusnus tipas. Pušas, kitaip sakant. Ir štai sąmoklas, matote, jie tai padarė. Tai, dėl ko nereikėtų abejoti nei minutės. Galingieji žmonės galėjo susieiti ir sukurti planą. Nieko nebuvo, tu psichas, sąmoklo teorijų fanatikas. Ir visi tie gynybiniai sistemos mechanizmai. Du iš jų nuolat pasikartoja. Pirmasis yra idėja, kad sistema yra priežastis viso materialaus progreso matomo šioje planetoje. Na, ne. Yra dvi pagrindinės priežastys, dėl kurių išaugo taip vadinami turtai ir populiacija, kurią turime šiandien. Pirma, eksponentinis gamybos technologijų augimas, dėka mokslinio išradingumo. Ir antra, ankstyvas gausių angliavandenių energijos išteklių atradimas, kas yra šiuo metu visos socioekonominės sistemos pagrindas. Laisvoji rinka, kapitalistinė, monetarinė rinkos sistema, kaip ją bepavadintume, nieko nepadarė išskyrus tai, kad plaukė ant sukilusios bangos su savo iškreipta motivacijos sistema ir atsitiktiniu didžiai netolygių pasiekimų panaudojimo ir paskirstimo metodų. Antroji gynyba yra kovinga socialinė pakraipa, sukurta ilgų propagandos metų, kai bet kuri kita socialinė sistema laikoma tiesiu keliu į taip vadinamą tironiją, su įvairių vardų, tokių kaip Stalinas, Mao, Hitleris įterpiniais, su jų sukurtais mirties aidais. Kągi, kokie šie žmonės bebūtų despotiški su savo įamžintomis socialinėmis pažiūromis, bet jie jau kalbėti apie žaidimus mirtimis, apie sistemiškas, kasdieninės masinės žmonių žudynės, istorijoje niekas neprilygsta mūsų nūdienai. Badas, bent jau per paskutinį mūsų istorijos šimtmetį, egzistuoja ne dėl maisto stokos. Priežastis – sąlyginis skurdas. Ekonominiai ištekliai buvo paskirstomi taip neteisingai, kad vargšai tiesiog neturėdavo pakankamai pinigų, už kuriuos galėtų nusipirkti maisto, kuris būtų prieinamas, jei jie galėtų susimokėti. Tai galėtų būti struktūrinio smurto pavyzdžių. Kitas pavyzdys – Afrikoje ir kitose vietose. Aš pabrėžiu būtent Afriką, nes ten dešimtis milijonų žmonių miršta nuo AIDS. Kodėl jie miršta? Ne todėl, kad mes nežinome, kaip gydyti AIDS. Turime milijonų žmonių pasiturinčiose šalyse, kurie puikiausiai gydosi, nes jie turi tam reikiamų vaistų. Afrikoje žmonės miršta nuo AIDS. Ne dėl živ viruso, jie miršta, nes jie neturi pinigų, kad nusipirktų vaistų, kurie išsaugotų jiems gyvybę. Gandis tai matė, jis sakė, mirtiniausia smurto forma yra skurdas. Ir tai yra visiška tiesa. Skurdas nužudo daug daugiau žmonių, nei visi karai kartu paėmus. Ir daugiau, nei nužudė visi žmogžudžiai, daugiau nei visos savižudybės istorijoje.
Struktūrinis smurtas ne tik nužudo daugiau žmonių, nei visi kiti smurtai kartu paėmus. Struktūrinis smurtas taip pat yra ir pagrindinė smurtinio elgesio priežastis. Virš galimybių ribos. Nafta yra visos žmonių civilizacijos sistemos pamatas. Kiekvienai maisto, kurį tu ir aš suvalgome kalorijai industrinėme pasaulyje, suvartojama 10 kalorijų angliavandenilinės energijos gautas iš naftos ir gamtinių dujų. Trašos gaminamas iš gamtinių dujų. Pesticidai gaminami iš naftos. Važinėjate nafta varomomis mašinomis tam, kad artumėte, sodintumėte, drekintumėte, nuimtumėte derlių, transportuotumėte, pakuotumėte. Jūs sukate maistą į plastiką. Tai nafta. Visi plastikai yra iš naftos. Kiekvienoje padangoje yra apie 30 litrų naftos. Naftos yra visur. Ir tai tik todėl, kad naftą naudoja 7 milijardai žmonių, beveik 7 milijardai žmonių šiuo metu gyvenančių šioje planetoje. Šios pigios ir lengvos energijos atradimas, kuri, tiesą sakant, lygi milijardams vergų dirbančių be atvangos, per paskutinį šimtmetį pakeitė pasaulį radikaliai. O populiacijos padaugėjo 10 kartų. Tačiau iki 2050-ųjų, naftos atsargų užteks mažiau nei pusė šiandieninės populiacijos, jų tuometiniam gyvenimo būdui. Taigi prisitaikymo prie kitokio gyvenimo būtinybė yra milžiniška. Pasaulis šiandien suvartoja 6 barelius naftos kiekvienam naujam rastam bareliui. Prieš 5 metus tai buvo 4 bareliai naftos kiekvienam rastam bareliui. Ateinančiais metais šis skaičius pasikeis. Tai 8 barelius vienam rastam bareliui naftos. Mane trikdo viso pasaulio vyriausybių, industrijos lyderių, veiksmų daryti kažką kitaip trūkumą. Na, yra šiokie tokie bandymai statyti daugiau vėjo jėgainių, taip pat bandymas panaudoti potvinius, bandoma mūsų automobilius padaryti šiek tiek efektyvesniais. Tačiau nėra nieko, kas iš ties atrodytų kaip revoliucija tarp tų visų mažyčių bandymų, ir tai, mano nuomonė, yra baugu. O vyriausybės, valdomas ekonomistų, kurie visiškai nevertina to, ką mes sakome, stengiasi stimuliuoti vartojimą, kad susigražintų praeities klestėjimą, vildamiesi, kad praeitį įmanoma sugražinti. Jos spausdina dar daugiau pinigų, neiškodamas alternatyvų. Taigi, jei ekonomika pagerės ir atsigaus, o puikusis augimas sugrįš, tai bus laikina, nes per trumpą laiką, skaičiuojama greičiau mėnesiais nei metais, pasiūlos barjeras vėl bus pasiektas. Bus dar vienas kainų kilimas, dar gilesnė recesija. Todėl aš manau, jog mes einame baisiu iškrypusiu ratu. Prasidėjus ekonominiam augimui, kainos šokteli ir viskas užsidaro. Štai kur mes esame šiuo metu. Tuomet viskas kartojasi iš naujo. Bet šį kartą mes nebegalime pagaminti pigios energijos. Mes pasiekėme ribą. Naftos produkcijos apimtis lėtėjo. Nėra šansų, kad jūs išgausite naftą iš žemės bent kiek greičiau. Ir tai reiškia, kad verslai užsidaro, naftos kainos krenta, kaip 2009 pradžioje. Tačiau tada, pajutus atsigavimą, naftos kaina vėl ima aukti. Neperseniausiai naftos kaina svyravo ties $80 už barelį. O šiuo metu barelio kaina esant $80, esant visoms finansinėms ir ekonominėms griūtims, žmonės turi sunkumų dėl naftos produktų įsigijimo. Pasaulinė naftos produkcija šiuo metu yra apie 86 milijonai barelių per dieną. Po 10 metų turėsime apie 14 milijonų barelių per dieną, kuriuos reikės pakeisti. Nieko panašaus nėra aplinkoje. Net 1% to neturime, kas galėtų tą kiekį pakeisti. Jei artimiausiu metu mes nieko nedarysime, turėsim didžiulį energijos deficitą. Manau, didžiulė klaida yra nepripažinime, dar prieš dešimtmetį, jog privalome suderintai skirti pastangas tvarių energijos formų vystymusi. Aš manau, mūsų vaikaičiai, žvelgdami atgal, sunkiai mūsų supras. Žmonės, jūs juk žinojote, kad ištekliai nėra begaliniai. Kaip jūs galėjote kurti savo ekonomiką, pagrįstą tuo, kas turi netrukus visiškai pasibaigti? Pirmą kartą žmonijos istorijoje mūsų rūšis susidūrė su pagrindinio ištekliaus, kuris yra esminis mūsų dabartinės sistemos išlikimui išeikvojimu. O viso to kulminacija yra tame, kad netgi naftos ir rezervams baigiantis, ekonominė sistema ir toliau aplaistaus savo vėžių sergantį modelį. Kad žmonės ir toliau galėtų eiti ir pirkti naftą purkštas mašinas, generuoti BVP ir darbo vietas, nepakeisdami nuosmukių.
ar egzistuoja koks sprendimas, kuris pakeistų angliavandenių ekonomikos doktriną. Be abejo, bet kelias, kurio galima būtų įgyvendinti tos pakeitimus, atsiskleis ne per reikalaujimus rinkos sistemos protokolus, kadangi nauji sprendimai gali būti įgyvendinti tik per pelno mechanizmus. Žmonės neinvestuoja į atsinaujinančią energiją, nes tai finansiškai neatsiperka nei per trumpą, nei per ilgą laiką. O pasiryžimas reikalingas, kad tai vyktų, atsirastų tik patyrus kritiškus finansinius nuostolius. Taigi, toje sistemoje nėra piniginės motivacijos, o jei nėra piniginio intereso, ten niekas ir nevyksta. Maža to, naftos trūkumo problema šiandien yra tik viena iš matomų, mirtinų greičių įsibėgėjančio aplinkos socialinio traukinio pasekmių. Tarp kitų problemų, gėlas vanduo – mūsų egzistavimo esminė sąlyga, kurio trūkumo šiuo metu jaučia 2,8 milijardai žmonių. O iki 2030-ųjų tas skaičius pasieks 4 milijardus. Maisto gamyba, ariamos žemės niokojimas, iš kurio šiandien gaunama 99,7 procento viso maisto, vyksta 40 kartų greičiau, nei jai reikalingas laikas atsikurti. Per paskutinius 40 metų 30 procentų ariamo žemės tapo nevaisinga. Nepamirškite, kad angliavandeniai yra šio laikino žemės ūkio pagrindas, ir kadangi jie baigėsi, sustos ir maisto gamyba. Bendrai įvertinus mūsų dabartinius vartojimo kiekius, 2030-aisiais su esamais tempais mums reikės dviejų planetų. Jau nekalbant apie pastovų gyvybės palaikančios bio įvairovės naikinimą, sukeliantį nykimo spazmus ir aplinkos destabilizavimą visoje planetoje. O prie visų tų resursų nykimo, mes dar turime ir proporcingą populiacijos augimą, kuris 2030-aisiais gali perkopti 8 milijardus gyventojų planetoje. Vien tik energijos gamyba turėtų padidėti 44 procentais iki 2030-ųjų, kad patenkintų poreikius. O kadangi pinigai yra vienintelis veiksmų indikatorius, ar galima tikėtis, kad bent viena šalis šioje planetoje gali sau leisti masinius revoliucinius pokyčius, kurių reikia žemės ūkiui, vandens tiekimui, energijos gamybai ir panašiai? Kai globalinės skolų piramidės schema iš lėto baigia uždaryti visą pasaulį. Nepamirškime ir fakto, kad dabartinis nedarbo lygis, kurį matome, taps norma dėl pačios technologinės bedarbystės esmės. Darbo vietos nebegrįš. Ir galiausiai, plati socialinė perspektyva nuo 1970-ųjų iki 2010-ųjų skurdas mūsų planetoje padvigubėjo dėl sistemos klaidos. O įvertinant dabartinę padėtį, ar tikrai nuoširdžiai tikite, kad jis ir toliau nedvigubės? Kančių ir badaujančių maistų nedaugės? Pradžia. Niekas savaime nesusitvarkys. Čia nėra kažkokia ilgai trunkanti depresija, kuris staiga vieną dieną baigsis. Aš manau, kad kitas etapas, kuris mūsų laukia po ateinančių ekonominių nesėkmių, yra masiniai civiliniai neramumai, kai bedarbiams nustos mokėti pašalpas, nes valstybės nebeturės tam pinigų. Ir kai viskas pasidarys taip blogai, kad žmonės nebeteks pasitikėjimo savo išrinktais lyderiais, jie reikalaus permainų. Žinoma, jei prieš tai neižudys vieni kitų. Ar nesunaikins mūsų aplinkos. Aš bijau, kad mes galime prieiti iki tokio taško, iš kurio nebėra kelio atgal. Ir tai mane be galo neramina. Mes darysime viską, ką galime, kad to išvengtume. Visiškai aišku, kad esame ties didžiulio perversmo žmogaus gyvenime riba. Kad tai, su kuo mes susidurime, yra fundamentalus pokytis gyvenimo, kurį mes pažįstame iš praėjusio šimtmečio. Privalo būti ryšys tarp ekonomikos ir šios planetos išteklių. Ištekliai, žinoma, yra šios planetos gyvūnėje ir auglyje, vandenų sveikata ir visa kita. Ši monetarinė santvarka yra pasirengusi nesitraukti, kol nenužudys paskutinį žmogaus. Suinteresuotos grupės padarys viską, kad išlaikytų valdžią. Tai jūs turite nuolatos prisiminti. Jos naudos kariuomenė, laivyną, melą, bet ką, kad tik išliktų valdžioje. Jos nesiruošia pasiduoti, nes neįsivaizduoja jokios kitos sistemos, kuri išsaugotų tokius kaip jie.
pasauliniai protestai sustabdė pasaulio ekonomiką. Vakarų nusikaltimų kiekis šoka į viršų. Jungtinės tautos skelbė pasaulinę kritinę padėtį. Pasaulinis nedarbas siekia 65%. Pasaulinio karo baimė išlieka. Skolų griūtį sukelia maisto stygių. Stronger course to the corner of your life. Just remember that the goal is for us all to capture all we want. Don't surround yourself with yourself. Move on back to squares. Send an instant karma to me. I shall live with love and care for yourself. 'Cause it's time, it's time and time with your time, and its news is captured for the queen to use. Kol kas nebuvo pranešta apie jokį smurtą, o beprecedenčiai protestai tęsiasi. Atrodo, kad trilijonai dolerių sistemiškai atsiimami iš viso pasaulio bankų sąskaitų ir akivaizdžiai išmetami priešais pasaulio centrinius bankus. Tai yra tavo pasaulis.
yra mūsų pasaulis. Revoliucija yra dabar. Judėjimas Zeitgeist Lietuvoje ieško vertėjų, redaktorių, programuotojų ir kitų aktyvistų. Užsukite į www.zeitgeist.lt. Tekstą vertė ir redagavo Zeitgeist lingvistų komanda. Įgarsino Bekšus, Trilatyv. Daugiau apie mūsų darbus sužinosite užsukę į www.tim.lt. Daugiau apie mūsų darbus sužinosite užsukę į www.tim.lt. Daugiau apie mūsų darbus sužinosite užsukę į www.tim.lt. I'm on my way.
Daugiau apie mūsų darbus jūs žinosite visokiai 3w.steam.lt. Daugiau apie mūsų darbus jūs žinosite visokiai 3w.steam.lt. Satisfied, I'm on my way.